Sveikas, Sigi. Labas, Algi. Malonu tave matyti. Malonu. Mes esam tokie, kai būna filmavimo aikštelė, kai filmavimas veiksmo filmas ir aktorius specialiai išmozojo tokiu truputį taukais, kad atrodytų, kad jie išprakaitavę action. Bet šį kartą mums to daryti nereikėjo, nes iš tikrųjų klaikiai tanku yra. Visom prasmėm. Gerai, mano planas yra to. Visų pirma, labai ačiū už klausimus. Ačiū, kad atsižvelgėt į tai, kad buvo prašoma glaustai. Iš kart pasakysiu, kad aš ne visus spėjau persiskaityti ir pasiruošti ir apsiruošiu, dėl to, kad Sigis atvažiavo anksčiau. Bet atvažiavo anksčiau, rašysim anksčiau ir paleisim jums. Dabar tai kai kurie, jeigu kartosis, tai mes jau skipinsim. Ir pradžiai tradiciškai tarsi norėtųsi pasišnekėti su Sigiu ir tik po to pereitų jūsų klausimą, bet jūsų klausimai yra tokie dalykiški ir tokie geri, kad mūsų intro bus neilgas, o iškart perėsim prie jūsų išsiplėtimais ir tai, man atrodo, bus racionaliausia, kas gali būti tokiam formate. Sigi, paskutinį kartą matėme su tavim čia kada? Prieš kiek mėnesių? 3 mėnesiai? 3 mėnesiai kokie? Pavasaris buvo. Iškart klausimas, kas ten, nu, sitrepas, kas ten vyksta dabar? Kas pasikeitė nuo tada? Labai daug kas pasikeitė, tai pradėkime nuo Kachovkos dambą buvo susprogdinta. Pats tiltas į Krymą jau daug kartų buvo spragdintas. Kas dar įdomesnio, aišku, Bachmutas buvo neužimtas, kai mes kalbėjomės paskutinį kartą. Paskui rusai jį užėmė, dabar ukrainiečiai atsiminė atgal, visko vyko labai daug. Ir svarbiausias dalykas, aišku, prasidėjo puolimas. Jie nori vadinti puolimu daugiau negu kontrpuolimu. Taip, puolimas. Iš karto apie Bachmutą, aš mačiau vienas klausimas, buvo toks tarsi išplikuojantis, tada Sigi, tu sakė, jis nepaimamas, ką tu atsakytum dabar? Aš dabar turėčiau... Tau nereikia rautis plaukų ant galvos, tikrai ne? Turėtumėm pasimti iš tikrųjų laiko ašį, bet iš tikrųjų Bachmuto užimime iš rusų pusės. Labai didelį vaidmenį sužaidė iš tikrųjų Vagnerovcai. Turime ne tie zekai, nu kaip ir tie. Zekai buvo metami į priekį, aišku, paskui juos ėjo profesionalai, kuriem tiesiog mokamas dvigubai didesnis atlyginimas negu pačioj Rusijos kariuomenei. Ir galbūt taip sutapo, kad tas Prigožino, kaip čia pasakyti, susipykimas su Rusijos gynybos ministerija ir visais kitais. Kai jis pasitraukė Vagnerovcai, kai pasitraukė iš Bachmuto, jie ir pradėjo jį praradinėti. Na prasme, ukrainiečiai pradėjo atsiminėti po truputį. Taip, tu omeni, ką tu sakai, kad jis tiek įtvirtintas ir taip sunku jį būtų paimti, tai gal galima sakyti, kad nieks nesitikėjo už rusų tokių aukų atakoje, ne? Juk zekai ėjo tik tam, kad išauktų ukrainiečių ugnį ir būtų aišku, kur šaudyti. Bachmutas ir po šią dieną yra naikinimo rajonas, ką aš ir kalbėjau iš pat pradžių. Ir ten jau kiek tūkstančių jų atgulė, sunku iš tikrųjų pasakyti. Ir dar kiek atgaus, nes Bachmutas. Tai yra modernusis Stalingradas, kaip patys ukrainiečiai sako, tvirtovė. Ir tiesiog įrodymas, kaip pasakyti, jo sunkus užėmimas, o dabar jau vėl praradinėjimas iš rusų pusės žiūrint, rodo, kad vis dėlto jų kariuomenė nėra tokia baisi, kaip iki karo jie ten skelbėsi, kad jie gali viską ir taip toliau panašiai. Arba, kaip sako žmonės, yra tokia frazė, kad būtų iki Berlyno dėjo, jeigu ne Bachmutas bet Bachmutas pakeliui pasimaišė, tai taip ir gavosi. Gerai, dabar su tuo Bachmuto atsiėmimu. Mes jau gal mėnesį, gerai, 3 kokias savaitės girdim, kad ten jau aukštomas, ypač pietuose jau paimtas Bachmut prastrėlivaitsa, bet jis tiek dar nepaimtas. Ir netgi tas garsusis MiG-15-17 paminklas, tas, kuris yra vakaruose, dar jis ne ukrainiečių rankose. Ukrainiečiai iš tikrųjų gavė, gal sakykime taip, mano supratimu iš dalies Bachmutas buvo prarastas, nes aš kalbėjau su tankistais, kurie gynė tas aukštumas, kai dar Bachmutas priklausė ukrainiečiam, čia keletą mėnesių atgal. Ne. Tai tankai iš tikrųjų buvo tokios prastos būklės, kad brigados vadui, sakykime, jeigu jie būtų gavę ar, kaip brigados vadui įsakymą pulti, jie sako, mes tiesiog negalėtumėm techniškai jo įvykdyti, nes patys tankai, jie nepajėgus važiuoti, jie buvo daugiau kaip stacionarijos, sakykime, artilerijos stotis. Tai viena iš priežasčių, ta prasme, tas Bachmuto gynyba ir strigo dėl to. Aš nesakau, kad vakarai vilkino iš tikrųjų tą šarvuotos technikos Leopardo, Abramsų ir kitų vakarietiškų šarvuotų kovos mašinų davimą. Tiesiog
arba kaip žmonės dažnai sako, reikia duoti daug iš karto, visą kitą. Patys ukrainiečiai jie nepajėgus įsisavinti taip greitai. Todėl jie ir gauna tik po tiek, kiek jie patys sugeba kaip čia, sakyti, įsisavinti. Čia tarp kitko trečioji šturmovoji, iš paties Belickio girdėjau, kad tankisto vadą paruošti yra 9 mėnesiai. Tai, čia, yra, nu, tai, čia labai daug. Čia iki to pageidavimo efekto, bet dabar jie tų laikų tiek neturi. Taip. Tai, gerai, kalbu apie tankus probilom, čia buvo labai džiugių tokio informacijos blyksnių, kad jau tie 14 Challenger 2 yra tos jų stipriausiame kumštyje, 82, man atrodo, oro desanto brigadų, jeigu aš neklystu, ir juos jau metė. Tai man kaip tankų su hidropneumatinė pakaba fanui būtų labai įdomu žinoti, kaip ten sekasi jiems, jeigu turi ką nors papasakoti. Apie Challengerius nieko nežinau. Neteko neteko nieko girdėti, kaip jie pasirodė. Jis metė, čia yra vakar dienos, aš vakar užvakar dienos Twitter'e apie tai buvo, neatsimu tik tai kas. Gerai, kitaip paklausysi. Aš esu girdėjęs tik tai, kad pati Rusijos gynybos ministerija, vėlgi čia tais tikėjimais, jie giriasi, kad 30% visos vakarietiškos šarvuotos technikos, skaitant leopardus, visą kitą, jau sunaikinta. Ar mes būsim čia tie idiotai, kurie tiki tuo, ką labiausiai meluojančia kalba pasaulyje yra meluojama? Tai čia yra tas savo auditorijai, kaip jie vakarietišką techniką puikiai ten naikina. O faktiškai, iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėti jų Smith, ta pati Skabėjava ir visi kiti ten ką rodo, tai rodo vieną ir tą patį leopardo tanką. Iki šiol? Jo, tą patį paveiksliuką rodo, kaip ten vienas pamuštas ir visa kita. Tai. Yra dvi gana radikalios stovyklos, jeigu taip grubiai. Vieni yra hipertrofuoti optimistai, kas yra naivų ir kvaila, kiti yra atvirkščiai. Labai, labai užsiparinę, kad čia nieko čia nevyksta ir kad čia išduota Ukraina ir kad nieko čia nebus. Ir kad puolimas sustojo. Kažko centre nelabai ir matosi, kažkokio protingo centro. Kuriai stovyklai tu priklausai ir ką tu galėtum šitą? Tai aš klausimą galiu pabūti tas centristas, žinai. Gerai, aš irgi tada gerai. ir argumentuotai galiu pasakyti, kodėl tas puolimas nevyksta taip, kaip dauguma nori ir kodėl jis taip negali vykti. Taip. Faktiškai atsitraukinėjant arba, sakykime, gintis, visi puikiai žino, kad yra lengviau negu pulti. Visi puikiai, kas seka situaciją, mato, kiek minų pridėta ir taip toliau panašiai. Kad visos pozicijos iškastos jau vos ne dviem aukštais. Jeigu pačioj pradžioje jie naudoja tik taip antrojo pasaulinio karo tipo apkasos, sakykime taip apkasos, ir tranšėjos tarp jų, tai dabar jau visi puikiai, jau ne pirmas mėnesis mato, kad dar ir tokie urvai iškasti, kurie gali ten kas 5 metrai įlysti ir pralaukti, kol ten dronai praskris arba artilerija. A, būtent urvai, olos, ta prasme. Olos, okay. Tai ir visa tai apsunkina tiems ukrainiečiams gyvenimą. Čia naujos karybos momentas, grinai nuo drono olos, okay. Taip. Ir nu, ukrainiečiai, sakykim, taip neturi tiek žmogiškųjų resursų, kiek rusai. Labai dažnai, kaip tuose kasdieninėse suvestinėse, mes matom ten plus 500 sunaikinta, plus 500, visa tai yra labai gerai. Ir bendroj sumoj neseniai mes peržengim tuos 250 tūkstančių. Bet jeigu pažiūrėsim Rusijos gyventojų ir gebančių kariaut skaičiaus, tai visų labų yra 0,25%. Tai yra nieko. Nu, tai nieko kaip tiesiog mėsa, bet mes žinom, kad taip, žmonės reikia paruošti. Taip. Ir paruošti svarbiausias momentas į puskarininkius. Taip, bet mes žinom jų mentalitetą. Turim omenį rusų. Taip, taip. Ir kolegos ukrainiečiai, su kuriais mes pasišnekam visą kitą, matomai jie žino, jeigu taip sako, kad mesti į vieną arba kitą vietą fronto dar 100 tūkstančių, jiems šiuo metu nėra jokių problemų. Ir rusams. Taip. Nes, vat, neatsimenu tiksliai, kiek paminėjo, bet kad toj pačioj Rusijoj stovyklose yra, vat, tas, kad šiuo metu vat, jie gali tiek mesti į bet kurį tašką.
todėl ukrainiečiai ir neskuba. Tai skamba labai protingai, gerai tas. Nes techniką reikia išsaugoti. Visi puikiai žinom tą liūdnai pagarsėjusią filmuką. Jeigu teko matyti, kur per minutę 40 sekundžių buvo, sakykime, ukrainiečių ten kuopa minus arba du būriai plius, jeigu kariškai tariant, tai du tankai ir penkios pėstininkų kovos mašinos įvažiavo minų lauką ir tiesiog išspraginėjo tenai. Čia tas pirmas puolimas buvo. Tai kuo mažiau va, tokių, jeigu pažiūrėti taip, karinės technikos vertė, tai yra labai daug iš tikrųjų per tokį trumpą laiką. Tai ukrainiečiai pasimokė ir dabar jie nedaro tokių masinių atakų. Iš šaltakraujiškai vertinčių žmonių apžvalgininkų girdisi, kad susitaikyta jau seniai, kad karas tęsiasi ilgiau, nu čia aš nieko gudraus nepasakiau, bet turint omeny, kad buvo ekspektacijų, kad iki Rasputicus, iki spalio, sakykime, pabaigos bus paimta pajūris, tai tos kalbos dabar nėra tokios drąsios, bet iš kai kurių vis dėlto aš esu išgirdęs būdamas ir ten, ir tiesąkant, aš pats manau, kad tai visai dar yra įtikėtina. Taip. Ką tu manai? Tai yra realu, bet vėlgi aš esu šalininkas to puolimo tempo, kuris vyksta dabar. Mano supratimo geriau kasdien po 2 km į priekį, tai be abejo. Negu kaip, kad būtų taip, žinai, vieną savaitę į priekį, paskui pokšt vėl, žinai, atgal 10 km ir gaunasi tai, ką tu pasiekiai. Nu, ir dar daug aukų. Jo, ir su aukom, žinai. Tai šito tikrai nereikia. Tai svarbiausia po truputį, bet į priekį. Tai va šitai po su laiku jie vis, aišku, ir toliau gavinės ir daugiau ir naujesnės artilerijos, taip pat ir amunicija naujesnė, visi žinom dabar apie tuos, kur ten Rusijos SMI labai verkė dėl kasetinių. Ajo. Tai, nu, anot optimistiškų apžvalgininkų ten jau pragarą jiems gerą užkūrė, bet aš vis dar atsargiai bandau, žiūrėjau. Taip, ir. Žodžiu, tu esi iš tų, kurie laikosi požiūrio, kad ukrainiečiai gauna tik tiek, kiek spėja įsisavinti. Taip. Viskas yra daugmaž normaliai. Taip, nes, kaip pasakyti, duosiu paprastą dalyką. Nu, iš tikrųjų, galima užversti juos įvairiausiais ginklais, nuo lengvųjų iki ten kulkosvaidžių visą kitą. Bet, kaip sakau, nu, tu gali duoti geriausią tanką, pavyzdžiui, Challengerį, teisingai. Bet jeigu tu ten įkiši žioplį, supranti, nu, ne. Tas toli nenuvažiuos. Ne, okay. Gerai, pereikim prie klausimo ir važiuojam. Augustas, kokia tavo nuomonė, Sigitai, kodėl valdžia taip atlaidžiai žiūri į pasienio fortifikavimą šiuo metu, o kalba, jog kur saugyklas tom fortifikacijos priemonėm laikyti ir panaudoti atėjus valandai X? Čia apie Lietuvos pasienį. Be abejo. Tai aš kaip kariškis, tai pasakysiu, kad vis dėlto mano žinios, kiek leidžia, tai pasienio apsaugai yra vidaus reikalų ministerijos atsakomybė. Mhm. Kariuomenė kiek gali padėti, tai tiek, kiek jos paprašo, jeigu reikia vidaus reikalų ministerija. Bet aš esu tikras, kad visa tai yra, nėra taip, kad niekas neparašta ir niekas nežinoma. Yra iš tikrųjų, jeigu kalbant iš karinės pusės. Jau dabar pasienio tarnyba yra sustiprinta, prieš keletą dienų jau keli punktai yra uždaryti. Vėlgi, aš būčiau šalininkas to, kad jie visi turi būti uždaryti ir neturi per Lietuvą važinėti fūrą su rusiškais numeriais. Arba, kad ir lietuviškais numeriais, bet gabenami rusiški kroviniai. Tai. Ir mano žiniomis kariuomenė turi gynybos planus ir viskas yra okei. Okay. Pasakėjai apie fūras ir prisimėjau labai svarbų dalyką, kurį norėčiau su tam dar irgi aptarti. Iš tų daugybės tūkstančių baltarusių, kurie reziduoja vieną ar kitą formą Lietuvoje ir jau netoli 40 tūkstančių Vilniuje, ir iš tų, kurie Lietuvą kirto per metus, ten iš skaičiai yra didžiuliai iki 300 tūkstančių. Tūkstančiais. Sunku pasakyti, kiek tiksliai, bet... Ir aš turiu menį, kad ten fūrų vairuotojai. Tai čia vėl nematė, bet tu turbūt pastebėjai, kad Lietuvoje vyksta šioks toks prabudimas dėl litvinizmo ir jau mūsų jėgos ir mūsų teisėsaugos struktūros jau iš pašalvonina apie 1000 žmonių rusų ir baltarusų. Ir čia jau vyksta... Tai
prabudimas ir žmonės, man toks įspūdis, kad tik dabar lietuviai pagaliau supranta, kas yra Baltarusiai su savo aspiracijom į mūsų istoriją. Mūsų tauta tokia, kad kažkas turi įspirti iš kojos į užpakalį arba į veidą. Kaip krepšinį, pralaimim po to. Kad mes sureaguotumėm iš tikrųjų. Būtent. Tai čia ir Latvija ir Estija tą dalyką daro. Man tai migracijos departamento tie, nežinau kaip tas pasakymas, Aš opozicija, leiskit man gyventi. Aš nesuprantu, kaip tu įrodai, kad tu opozicija. Mhm. Nes pareiškimas buvo toks, kad čia visi, kurie gavo tą... Vytno žitrus. Jo. Mhm. Leidimą gyventi. Jo. Leidimą gyventi, mhm. Tai yra opozicionieriai. Na, ir tada, leisau pasijuokti. Ir tada supranti, kai paskelbėm, kad bus kažkoks tai ten rimtesnis patikrinimas, kažkokie tai... Nu, pasakysiu taip, čia Cichanauskos biuro buvo pranešimas, kad daug IT-šnikų pasitrauks iš Lietuvos. Nu, traukitės, nu, kas jūs čia laiko, aš nesuprantu. Kas svarbu yra saugumas? Man tai tas pasakymas čia panašus į tokį šantažą, mes išvažiuosim. Taip, žiūrėkit, nu, kas jūs laiko. Tai, gerai, bet tu ten su Kalinauskio pulku kažkiek turėjai kontaktą. Kaip taip, ten tai man yra tekę dar pernai... Vasaros pabaiga, ruduo, kalbėti su Kalinovskio pulko keletų vadų. Tai jie, pavyzdžiui, pagonios tokios, tai yra Cichanovskojos, reiškia, organizacijos, nežinau kaip čia vadint, herbas, arba tai yra vytis, jie nepripažįsta tokio dalyko. Tai Bet jie pripažįsta pagonę kaip po tokią, jiegi tokia yra, pas jos simbolika tokia. Tai čia vėlgi mes remiamės į tą vadinamą trijų tautų, kaip ten vadinasi... Abiejų tautų respubliką. Jo. Tai į visus šitos dalykus, bet... Man tai šiaip negaila, kad jie turi savo vyties vyčio iteraciją. Tegul turi. Aš tikrai nesu iš tų, kurie sako, kad Baltarusiai absoliučiai neturi teisės į LDK paveldą. Turi teisę. Nu, tai aš pasakysiu taip, tai kad tas vytis pas juos yra, tai kad Baltarusija buvo kažkada Lietuvos kunigaikštystės dalis ir taip. Jeigu žmonės nori dabar atsiversti, pavyzdžiui, kaip mes kalbamės, tiesiog žemėlapį, Ten ar Google Maps'ai, jeigu pasižiūri, paliai sieną, kaip vadinasi Baltarusijoje kaimai, tai praktiškai ten visi kaimai yra su lietuviškais pavadinimais. Tai, bet tu jiems to neįrodys įsigyti. Gerai, mes čia daug apie tai esam kalbėję ir dar bus daug, tik dabar pradeda mūsų visuomenę atsičiuchinėti, atsiprašau už terminą. Gerai, eikim, Mindaugas klausia, kodėl dronai leidžiami į Maskvos dangoraižius, o ne į karinius oro uostus, gamyklas ir taip toliau. Be to ir oro gynyba Maskvoje stipriausia, daug dronų nedaskrenda. Tai jeigu šnekant rimtai, tai iš tikrųjų tie visi sprogimai dronų, bombardavimai, gaisrai Maskvoje, tai yra pačių rusų darbas. Manai? Taip, tai ukrainiečiai niekaip su tuo nesusiję. Jie patys save bombarduoja, savo žmonės. Kiekvienas toks sprogimas, manai, čia nėra konspiracijų teorijos įgi. Jokavai, nu, bet tai jų to. Jie taip sakė, kad ukrainiečiai Ukrainoje ukrainiečių žudo. Nu, taip. Teisingai. Taip. Ukrainiečiai savo raketom naikina žudo, savo žmonės. Taip. Tai visų pirma, tai atsakymas, jeigu rimtai šitą klausimą, tai, tai tiesiog parodo, kad ta PVO priešlėktuvinė gynyba Maskvos nei stipri, nei ką. Tai ir jinai yra neefektyvi, jeigu tiesiog keletas dronų gali pataikyti į tuos pastatus. Dėl tų pastatų paskirties, mano žiniomis, ne vienas sprogimas neįvyko gyvenamajame pastate. Buvo vienas atvejis, kai tiesiog dronų nuolaužas pataikė kažkokios, tai į kažkokio būtų langus. Bet tai nebuvo tiesioginis pataikymas kaip sprogimas. Sprogimai įvyko valstybiniuose pastatuose, net nenoriu meluoti, ar tai buvo vienas pastatas, jeigu neklystų, buvo ar tai... Mokesčių inspekcija. Ta kažkokios valstybinės įstaigos buvo, jo. Taip. Tai valstybinės paskirties pastatai. Taip. Tai va šitaip. Ir gal pasakysiu dar daugiau, jeigu ukrainiečiai paleistų tuos pačius Storm Shadow tokių kiekių, kaip rusai leidžia raketas į Kijevą, nu, kaip aš dys, 35 Storm Shadow į Maskvą paleisti. Tai įdomu, kas tada būtų. Tikrai įdomu. Tik tai gaila, kad reiktų upyti, tai tikrai. Tai... Bet tas taikinys Maskvą.
Gerai, Ignas klausia, simple as that, kokios ukrainiečių nuotaikos, ar patys tiki, kad pavyks šiais ar kitais metais kažką atsiimti? Neigiamų ženklų, kaip žinom, daug. Yra iš tikrųjų visokių nuomonių, įvairių pasvarstymų tarp tų pačių ir karių, ir ukrainiečių. Yra, kurie, kaip, užsitęsęs karas niekam nepatinka. Kad viskas įvyks taip greitai, tai ne. O kaip jau minėjom, kaip kalbėjom pačioj pradžioj, taip, galima padaryti didesnį tempą, bet iš karto sulauksim didesnių nuostolių. Mhm. Tiek karinės technikos sunaikinimų, tiek žuvusių žmonių. Gera matyt, kad iš tikrųjų ukrainiečiai eina tuo vakarietišku požiūriu, kad iš tikrųjų prarasti karį, kaip pasakyti, yra blogai. Pradedama vertinti karys. Jau nebėra tos ten gyvųjų žmonių bangos, kad metam 100, žiūrėsim, kas bus. Tai dėja iš rusų pusės tas vyksta. Nu, jie tą turi, tą prabangą siūsti žmonės savo masiškai. Tai šitai. Ignas, turbūt plačiau teiravosi ukrainiečių nuotaikos. Aš spėjau ne tik tai fronte, o... Pačioje šaly? Ja. Nu, tai Belgija. Tas faktas, kad nuo 2014 metų konfliktas buvo, pavadinkim, užšaldytas arba užmarinuotas, Luganske, Donetske ir Kryme rodo, kad daliai Ukrainos, nu, nemažai daliai Ukrainos gyventojų, tas konfliktas nerūpėjo, kol jų nu, kaip nepalėtė jų asmeninių gyvenimų. Mhm. Jau kai prasidėjo aktyvioji fazė 2002 vasario 2022, ja. Taip. 2023, ja. Taip. Tada jau žmonės sujudo ir tam pačiam Kijevą, Lvovę, Žitomirį ir visuose kitose miestuose, nes palėtė jau jų miestus. Mhm. Tai tada tas susirūpinimas atsirado. Dabar vėl atlėgo. Mhm. Kai dabar Rusija jau, kaip, sakykim taip, nu, prisimena visi, buvo fazė, Rusija puola Ukraina ginasi, jie buvo atmesti, atstumti ir dabar jau Ukraina turėjo sėkmingų puolimų, puola, Charkovas, taip, taip, Ukraina vėl atsirado tokias nuomenės, mums sekasi, mes vedam normalų savo gyvenimą, nu ir kartas nuo karto raketa pataiko, nu, čia prieš keletą dienų vėl į Lvovą kalę. Ir vėl toks mažas... Ir Lucka buvo kalę čia prieš keletą. Taip. Nu ir vėl, tą sekundę būna toks sujudimas, bet žmonės labai jie greitai grįžta vėl prie to gyvenimo, sakykime. Nu, vis... Vakar Černihovogį aš... Operos teatrą, kur centre, kur kalė. Nu, ten tai stipriai. Čia... Černihovas, aš kalbu apie tai. Taip. 19 dieną vakar, ja, man atrodo. Taip, vėlgi tokios... Čia gal ne į klausimą bus, bet realiai pasiskelbti, kad ten vyks paroda, supranti, nu, per visas radijas, televizijas. Nu, tai. Ir... Taip. Nu, nežinau. Tai va, nuotaikos yra įvairios. Lvovo gyventojai, nesakau, kad visi. Iš ten yra daug karių, kariaujančių, šeimos, giminės, miestiečiai palaiko tie patys ukrainiečių savanoriai, visa kita. Bet yra tokių, kur, na, čia ne mano miestas. Ir galiu pasakyti, kad yra labai daug tokių, kur sakytų, ai, mes vėl užmarinuojam tą konfliktą. Tikrai atsirastų tokių, kur sakytų, ačiū Dievui, kariauti nebereikės, o tas Luganskas, Donetskas jau sugriautas ir jis niekam nerūpi. Tai tiesiog reikia pripažinti, kad yra tokių. Ir Luganskas ir Donetskas tiesą sakant. Šventvagiškai gal pasakysiu, bet tiek, kiek buvo iki 22, kiek jau Rusijos kontrolėje, tai aš manau, kad ten tokios žemos kokybės gyvena kontingentas, kad ukrainiečiams turbūt tikrai būtų, kaip mums Kaliningradą atsimint, bet aš to niekada nesakyčiau apie Krymą, nes Krymas yra pernelyg didelės svarbos dalykas ir pernelyg gyvybiškai svarbus Ukrainai nuo ateities puolimų iš Rusijos pusės. Visi miestai, jiem buvo... kaip pasakyti, Ukrainos vyriausybė suteikdavo galimybę evakuotis. Ir transportą, ir visą kitą. Ir dalis ukrainiečių, ten likusių žmonės, kaip pasakyti, ne tai, kad kaltina, bet sako, o tai kokio velnioje ten liko? Reiškia, jie yra tie, kaip čia, laukikai, ar kaip, nečinam. Laukikai. Ja. Jo. Laukikai, laukia, kol ateis našai, arba svajai. Ja. Nu,
Tai va šitaip. Tai čia tu gerai pastebėjai, kad juk iš ten evokavosi daug ir normalių žmonių, tai turbūt gal aš apie reikalą taip sakau. Aš turiu minį, kad jeigu atsiimti tai, kas buvo užimta iki 22-ųjų ir ten gražinti normalių žmonės ir padaryti gerą začistką. Tarp kitų, aš apie tai kalbant su ukrainiečiais, kai ten buvau, tai jie mano, kad tai būtų neįmanoma vien dėl to, kad būtų užsiundyti ant jų visokio Amnesty International ir taip toliau. Nu taip, nes vėlgi tuose regionuose, kur mes dabar važiuojam, kurie buvo okupuoti ir dabar atsikovoti. Tai realiai viskas išvokta, ten nevyko jokios, sakykime taip, jie laukia, o ateis, va, tie našų, vėl gerai gyvensim, vėl mokės ten, gausim krūvas rublių, kainos bus vėl dešra po 2,10, žinai, ir visa kita. Nu, nieko panašaus neatsitiko. Jie atvažiavo, išardė visas gamyklas, cechus, visa kita, išsivogė, ką galėjo pavokti, įskaitant tą patį ten, kaip jisai, Hersono meno galerija, supranti, susikrovė ir išsivežė, nu, ir viskas. Va, tokie ir jie yra draugai, žinai. Eikim toliau, Giedrius klausia, pagarba ponams, pagarba Giedriu jums. Paskutiniu metu girdima kritika pozityviam Ukrainos karo vertinimui, bet spjaukime į tai ir prašymas ponui Sigitui pasidalinti pozityviausią patirtimį iš misijų Ukrainoje. Ačiū. O, Giedrius nori tiesiog pralinksmėti kažkiek. Kažko teigiamo. Tai mes smagu mūsų misijų metu tai, kad praktiškai kiekvieną kartą turim vieną arba kelis naujų žmonės, kurie važiuoja pirmą kartą. Tai yra iš tikrųjų labai įdomu matyti jų reakcijas, kai jie visą tai pamato ne iš nuotraukų, ne iš video, jau gyvai ir gali su žmonėm pabendrauti. Visą tai kitaip yra. Ir aišku, mes visą laiką savo misijose turim keletą žmonių, tai praktiškai vienas, pavyzdžiui, kuris negali ne vieno kačiuko praeiti, nepaglostę, žinai. Kitas iš namų įsidėjęs šuniukam, supranti, įvairiausio konservo ir kiekvienoj kolonėlį privalo maždaug, arba netgi ieško apeina, žinai, aplinkui, kur tas šuniukas, kurį reikia pamaitinti, žinai. Iš tikrųjų labai teigiamai nuteikia patys ukrainiečių žmonės įvairiausiose situacijose. Taip. Keletą paminėsiu. Praeito reiso metu tiesiog sprogo padanga. Užsidėjom, aišku, atsarginį ratą, tada važiavom šiaip ne taip iki Poltavos. Ir vietinių paklausus, kur ieškot padangos ir pasakė taip, nes, nu, aš neatsimenu, kaip auto turgus. Kažkaip taip. Daug kioskų ir visą kitą. Panašiai būtų kaip Kaune gal tas, kaip jisai, Aleksoto turgus. Mes nuvažiavom tenai, viena prekyvietė, kita prekyvietė, niekaip nerandam, ko mums reikia. Ir tada vienas žmogus, ko ieško, to ir to. Toj, išsitraukia telefoną, vienas, antras, trečias skambutis, suranda padangą, suranda servisą, visa kita servisas, viską permatoja, klausim, kiek. Sako, jūs tik važiuokit ir darykit tai, ką darot, nepaimsim, žinai, nei grivnos, nei centų, žinai. Tai tokie dalykai, kai pamatai, kad žmonėm ne tas pats, kai priema draugiškai gerai, situacija vėlgi Dniprė, mes stovėjom mūsų mašinos tiesiog gatvėj, žmogus priejo, sako, jūs savanoriai, sakau, taip, iš kur, iš Lietuvos. Sako, ar galit sekundėlę palaukti, sako, man nebereikia šarvinės lemenės, aš noriu, kad atiduosiu savo šarvinę lemenę, kad jūs nuvežtumėt kariam. Gal ten kažkam trūksta, žinai. Taip. Nu, va tokie, žinai, iš niekur, tokie teigiami dalykai vyksta, nu, tai kažkaip tai taip. Aš ką pats pastebėjau, kad, nu, mano kelionė buvo neilga, tai buvo Volodymyr Volinskij pasienio miestelis su Lenkija, tada Lutsk, tada Kievas, tada Charkiv ir Poltava ir tai, kas tarp jų. Ką aš pastebėjau, pavyzdžiui, degalinėse, ką aš labiausiai ir mačiau, tai buvo degalinės. Tai jokio susierzinimo, stafas labai draugiškas, niekas absoliučiai nekalba rusiškai iš principo. Taip. Nebent tu prie įnešiau, po to įsigūtumės, sakau, rusiškai. Taip. Labai atsiprašau, sakau, aš dar neišmokau ukrainietiškai, aš tai darysiu, sakant, kad kai būsiu, aš galėčiau gal rusiškai ir angliškai. Nu, tai okay, rusiškai. Tai aš nesitikėjau tokio tenai geranoriškumo. Labai civilizuotas. Kariai dažnai būna toj pačioj degalinėj arba supermarkete, tokie pasitempę, labai korektiški. Kažkas tokio. Lengvai bendraujantis. Man keista buvo, gerai prasme labai. Taip.
Viktorija klausia. Sveiki, jeigu teko susidurti, kokie lietuvių gamybos dronai geriausiai atrodo veiksme Ukrainoje ir kodėl, kokios funkcijos, kaina, kiekė, etc. Kokie tų dronų trūkumai ar tobulintinos savybės? Apie lietuviškus dronus Ukrainoje nieko negaliu pasakyti. Nes mes jų nevežėm, buvo su viena Lietuvos įmonė kaip ir užsimezgusi tokią diskusiją, gal vežti, gal nevežti, bet kažkaip tai baigėsi. Ta prasme, nebuvo jokio ten tolimesnio veiksmo. Tai dovanokit, Viktorija, nebuvo labai iš platus atsakymas. Artūras, kaip manote, ar po kelių dešimtmečių Rusija užpuls Baltijos šalis? Tiesiai šviesiai klausiu. Jeigu matys, kad gali paimti, tai ir užpuls. Egis, kaip dabar atrodo teritorijos po užtvankos susprogdinimo, ar galima kontrpuolimo kryptis pro ten? Gal pirmiausiai klausimą, kaip atrodo teritorijos, kurios buvo užtvindytos. Mano supratimu, baisiai atrodo. Pirmas dalykas, mano supratimu, visa teritorija iki tos linijos, kur buvo tas vanduo, reikia užbrėžti tokią raudoną liniją, atvaryti buldozerius, ekskavatorius, viską nulupti, įskaitant kelius, pastatus ir visą kitą, ir pastatyti iš naujo. Krantinės, visą kitą, nes ten viskas sumalta va šitaip. Viešuosiuose tinkluose ir žiniasklaidos priemose buvo maždaug toks, oi, kaip smagu, vanduo atslūgo, vėl viskas gerai, nieko panašaus. Tai mes, kai buvom tenai, tai tiesiog pastatai griūna. Reikia suprasti, kad tai buvo didelė srovė, dideli sukuriai. Ir dabar įsivaizduokit, kad viską, ką jūs turit namuose, cukrus, miltai, aliejus, kažkur... Kokainas, tepalas, atrabotkė vadinama, kurią tu garaže palikai, galbūt pečių reikės pakurta, ne? Visa kanalizacija su savo turiniu, skalbimo milteliai, va, susimaišė ir prilipo prie sienų ir visur kitur. Tai kai žmonės, supranti, renka, arba sakykime, ateini pa žmogui namo, lubos įlinkusios to įgrius, šalia stogas jau įgriuvęs, arba sakykime, su stogu su antro aukštu jau atsidūrė pirmam. Siena griūna į gatvę, teko matyti gal gyvenvietėse Ukrainoje, dujotiekio vamzdžiai eina laukėje, ne po žemę. Siena pastato tiesiog atsirembusi, jinai mūrinė į tą vamzdį ir praktiškai, jeigu ne tas vamzdis, jinai griūtų ant žemės, todėl užsuktos dujos, išjungta elektra ir vandentiekis joks neveikia. Tai tokie dalykai. Ir ten yra humanitarinė katastrofa. Ten visi, kaip pasakyti, labai daug šnekėjo ir tarptautinės organizacijos šnekėjo, bet aš nemačiau ten ne vieno UN'o arba ten to, kaip pasakyti, tų tarptautinių organizacijų automobilių. Jonas pirminė jungtinės tautas, ne? Taip. Ir pasakysiu, kodėl. Todėl, kad Chersonas po šiai dienai yra apšaudomas. Tiek vamzdinė, tiek raketinė artilerija. Ir kontrastas yra toks. Mums davė raktus nuo buto pernakoti name, kurio stogas jau subombarduotas, sakykime, penktas aukštas, įgriuvęs. Ir kieme, čia šonės sprogimai vienam kvartale, kieme žaidžia vaikai, o sėdi šalia tėvai, pasiruošę Rusiją atidaryti. Duris į Rusius, pasiruošę grėbti vaikus ir bėgti Rusius. Ir Rusijų žėni ten jau paruoštus lovos, visa kita, kur tie čiužiniai, kur gali permėgoti. Mums pasakė taip, sako, žiūrėkit, šitas langas yra į uostą, šitas į, kaip tas tiltas Andrijevkos... Taip. Tas tiltas jau kur eina į kitą pusę. Tai sako, praktiškai jūsų butas neturi saugios vietos. Nu, taip jau gal. Potencialiai galbūt. Taip, tai sako, kai pradės temti, išjungi šviesas. Maždaug tualetį įsijungi, kad kalidorius būtų. Ir kas gaunasi, supranti. Tenai pilna tų pačių, kaip čia pasakyti, rusų draugų. Ir tai reikia vaizdu, supranti, kai sutemsta, įsivaizduokit, pastatas, ar ne, 14 aukštų,
visur elektra išjungta, bet pačiam viršutiniam aukšte atidarytos užvaldos ir šviesa dega pilnu tempu. Tai švyturys. Tai bet policija ką? Tokiais atvejais už kvarniko ir viskas? Nu, tai taip turėtų būti, bet tenai dar nuo Rusų okupacijos laikų padaryta taip, kad laiptinė, aš negaliu pasakyti, kad tam pastate tai buvo, bet metalinės durys iš vidaus padaryta velkė tokia, kaip pas babį, nu, senoviniais laikais, kai būdavo. Nežinau, metalinis velkė. Toks. Užraktas, vadingim. Metalinis trypas, kurį tu užsideda, pakabinama spina ir dar kiekvienas butas su metalinim durim, jis dar atsitvėręs grotom atskirai užrakinamu. Tai praktiškai tą butą patekt, tai ten turi eit, kaip pas mus eina įsilaužimo. Operacija turėtų būti su gaisrininkai, su gelbėtojais, su grotų pjaustymas. Kur logika, jeigu tas viršutiniam aukšte kažkoks potencialiai vatnikas paliko švyturį, tai jis pats rizikuoja, jis paliko švyturį ir pats pabėgė. Ne, aš tik sakau, suprantu, kad vat visi žmonės išsijungia, suprantu, kaip ir saugosi, bet vat atsiranda šūdžius. Gal čia durnumas tiesiog? Kaip? Gal čia durnumas tiesiog? Per pusantrų metų toks, nesupras to dalyko, kad per naktinio matymo prietaisą arba per naktinį geriausiai matysis toks variantas, tenai kita upės pusė matosi. Ir faktiškai dabar situacija, kaip gaunasi, kad Rusai Chersoną gali apšaudyti ukrainiečiai, o ukrainiečiai jiem nieko nepadaro. Jie turi visą tą krantą, kuriame gali judėti. Sunkio artilerija, jinai gali privažiuoti 10 km, atvaryti tą vadinamą gradą arba atšaudyti ten, sakykime, 10 sviedinių. Iš paprastos patrankos apsisukti, nuvažiuoti ir ukrainiečiai jau nebepasiekė jų. Tai ir taip ir vyksta nuolatinis tas dalykas. Kai mes buvom, tai per naktį, ta prasme, jeigu įman parą laiko, nu, kaip orientacinį tą laiką, tai buvo keletas momentų po kokią valandą, tai trys kartai po valandą, kai nebuvo sprogimo. Tai va toks tempas, supranti, ir žmonės ten gyvena kažkaip, nu kaip. Okay. Ir va taip, va kas tenai vyksta. Ir čia dabar galima pasakyti, ar įmanomas polimas, aš tikiuosi, kad nereikės, nes jeigu dabar polimo kryptyje Zaporižės, nu, vadinamas Zaporižės kryptis arba pietinė kryptis, tai yra Riechovas, Tokmakas, Melitopolis, jeigu neklystu, tai jie nori, nenori, jie privalės atsitraukti, nes jie tiesiog bus atkirsti ir vienintelė jų evakuacija tarp Chersono ir Melitopolio, tie, kurie liks, jeigu liks, bus įmanoma tik tai laivais. Okay. Nu, kurgi daugiau, jeigu čia bus ukrainiečiai, o ši čia Dnipro krantas viskas. Tai gausius atkirsti. Justinas klausia, jeigu kitus rinkimus laimės socialdemokratai, kas manote iš jų gretų geriausiai nusimano gynybos klausimuose? Niekas, bet čia Sigiui klausimas. Buvęs krašto apsaugos ministras Olekas, nusimano. Jo, tas, kur labai... Ne tas. Jokau, o kuris jau tada? Ne tas, tai... Ar maišau? Tai Olekas ir buvo iš jų. Ne, tai... A, ir buvo Kirkilas. Dar, kaip, žinai, kaip būna, kaip užstringa. Žinau, kaip būna, kaip užstringa. Tada... Užsienio reikalų ministras buvo, palauk. Socialdemokratų, užsienio reikalų ministras, palauk, Linkevičius. Va, teisingai. Linkevičius. Šiaip tai jo. Jo, negaliu nes... Aš galiu pasakyti, jeigu gerai pagalvočiau, turbūt balsuočiau, jeigu jis, žinai, nu, mano supratimu, jis yra rimtas. Man visai keista buvo, kodėl jis su padugnėjim susidėjęs. Seniausia jo vieta pas konservus, arba labai atsiprašau, nacionaliniam susivienimui, jeigu taip. Gerai, Algirdas, ar instruktuodamas ukrainiečius, jie į jūs žiūri, ei, dėdė, ką čia klėdė, mesgi kėti bičiai, tu tik pasakorius, ar yra toks mačio, va, mesgi rimtai kovojam, jūs tik kalbėti mokat? Vėlgi, jei, pasakysiu taip, jeigu fronte kariaujantys ukrainiečiai ten yra tokių, kurie, sakykime, taip, mes pažįstam žmogų, kuris pakeitęs 5 šalmus. Pas jį dabar jau 5 šalmas, nes pirmi 4 šalmai, jie yra kaip nuo artilerijos sprogimų tiesiog... Susidėvėjo švelniai tarp. Susidėvėjo, taip, kevlarniai šalmai. Tai... Ir jeigu tokiem žmonėm tu pradėsi pasakot kažkokias nesąmonės, jie labai greitai supras, kad, nu, žinai, sakys, nu, žmogau, čia biškai prasilenkia su realybė, žinai.
Bet jeigu tu jiems sakai, žiūrėkit, Hebra, va, yra toks variantas, taip, taip ir, ja, o, rimtai, žinai, tai viskas yra gerai. Tai atsakymas gal būtų toks, taip tu makaronų jiems neprikabinsi. Jie labai greitai pamato, tu supranti apie tai, ką aš nekė, ar, ne, ar nesupranti. Tai jeigu kažkas ten, sakykim, nesuprantantis apie stingerius pradėtų jam aiškint, kaip naudoti stingeriais, tai, tai ir sakytų, žiūrėk, dėdė, nu, nesąmonė šnekė. Tai va taip, tiesiog. Gintaras klausia, kokia nuomonė apie ukrainiečių jaunimą Odesą ar Kijevę besilinksminančius šokančius vakarėliuose, manau, visi matėm video, šoko ir pagal rusišką muziką. Ar nesijaučia tarp Ukrainos karių beviltišką jausmą, kad kiti tūsina, o jie kariauja? Ir Vytautas rašo antrino puikius klausimas, pantrinsiu, kad manote, kaip manote, kodėl Ukrainoje nėra visuotinės mobilizacijos, kur dalis kariauja, kita dalis dirba daro savaitę, o savaitgalį treniruojasi ir po kurio laiko rotuoja buvusius fronte. Aš norėčiau pirmas atsakyti, tiek, kiek savo kailių patyriau. Apskritai dabar, kaip čia tiksliau išsireiškus, Britanija nuo 39 iki pat 45 kovojo. Kovojo viena žiauriausių ir viena labiausiai atsidavusių sąjungininkų komponentų buvo. Dar iki amerikiečių įsitraukimo, jis puikiai visą tą žino. Tai dabar, jeigu pačią juodžiausią valandą, kai Londonas bombarduojamas, Coventry'is sulyginamas su žeme, ir tada, jeigu su fotoaparatu būtumėt patekę į kokią nors pubą, jūs vis tiek pamatytumėt, kaip žmonės linksmas. Ir žmonės yra žmonės. Ir net tamsiausią valandą žmogus yra toks sutarimas, kad jis linksmenas. Ir kai pamatau, kai vatnikai ir neopaksistai kiša, tiražuoja tą šlykščią rusofašistinės propagandos nuotrauką, kur Zelenskis su kažkokiu vakarų lyderiu labai juokiasi iš kažko. Supras, kad Zelenskiui juokinga, kad žmonės žūsta. Čia taip nesąžininga, kad tiesiog rankos dreba, kaip norisi užmušti tokius šūdus, kurie tokius dalykus spekuliuoja tokiais dalykais. Tai čia vienas. Kitas, aš šoko pagal rusišką muziką, žinokit, Gintarai, savo patirtim mačiau ir girdėjau, kaip dainos, kurios savo harmoniją ir, vadinkim, užtaisų skamba labai rusiškai, jau yra perdainuotos ukrainietiškai. Tai, ką aš savo keliu patyriau, tai yra absoliutus atmetimas viso, kas rusiška, visur, kur aš buvau. Tai buvo daugiausia degalinės ir daugiausia žmonės, kurie mus priėmė. Aš ten buvau tik tai 5 dienas naktis. Bet totalus atmetimas viso ko, kas rusiška. Mano pirmas vakaras, pirmoji diena Kijeve buvo tokia hipsteriška vieta, tarp kitų labai miestas, man padarė geras žiauriai įspūdis, skirius klaikoka mano skonio architektūroje, bet hipsteriška vieta, kur kruasanai su kava ir ten taip toliau, Kijevo kažkur centre. Ir dvi mergaitės padavėjas. Ir aš jam sakau, aš ten norėjau nusipirkti mineralinį kruasano kaip hipsteris, ir sakau rusiškai, sakau angliškai. Ir jos, aš sakau, aš labai suprašau ukrainiečiškai, nemoku, ir sakau rusiškai ir angliškai. Ir jos taip sužvelgia, matos, kad angliškai silpnai mergaitės kalba, o rusiškai jos tikrai kalba gerai, aš nebėjau. Ir jos vis tiek angliškai laužia, tai taip gana prastoji, bet tas nusiteikimas, ta determinacija, tokia, žinokit, aš pajutau tenai, iš bet ko, absoliučiai iš bet ko. Tu jie tiesiog nekalba rusiškai. Ir vėlgi, jeigu jaunimas, vėlgi šeštadienį aš buvau Kijeve, aš mačiau jaunimą, tas jų centriniai kvartalai, vaikšto jaunimas su tatuiruotom, reiškia, galūnėm, hipsteriškas, šypsosi, juokiasi, netgi kvatojasi. Ir ką? Tai ką jie visi turi liūdėti, užsirišti, reiškia, galvas, ten padaskiam juodom ir gingdyvenės išipsoti. Ir gal dar įvesti normą, kad apmėtis akmenimis, bet kuris visi šipsos, ypač jeigu tai moteris. Tai privaloma verkima. Jo, kaip šiaurės kurie. Tai žinokit, nu negalima taip nesąžininkai. Žmogus yra žmogus, jis turi ir pasilinksmint. Jeigu Kijeve ar Odesoje kažkoks jaunimas šoko diskoteko ir netgi bučiavosi, nu tai nėra nieko blogo. Bet, Gintra, vėlgi, aš nemačiau tų kadrų, apie kuriuos jūs kalbat, gal ten buvo kažkas absoliučiai left-fieldinio ir gal ten tikrai buvo rusiškumas, bet kai aš tiesiog išsikroviau, pasakiau, kokia mano buvo patirtis, dabar Sigito, prašom. Visų pirma, jeigu tas jaunimas, kuris ten tūsinasi, buhalina arba bet kokiais kitais terminais linksminasi, klubas ir visa kita, yra iki 25 metų, tai yra labai gerai. Taip ir turi būti, nes Ukrainoje šiuo metu šaukiamasis amžius yra nuo 25. Šitaip netgi. Taip, tai va, tegul tūsinas. Okay.
Ir, ir kaip patys kariai sako, nesiūskit mum to jaunimo, jis turi išsidūkti, tegu baigia savo mokslus, tegu ten ženėsi vaikos daro, dirba, mokinasi universitetuose, viskas gerai, sako, kol kas mum užtenka. Tai, tai va taip va. Dėl rusiškų muzikų man taip pat, vat, kaip, kaip tu sakai, man neteko Ukrainai to užeiti, kur bumsi rusišką muziką, bet aš galiu pasakyti, kad nu, ir Lietuvai mes, sakykime, nu, ir Lietuvai bumsi rusišką muziką ir per naujus metus šaudo ne 12 valandą, o 11. Tai ta, sakykime, aš... Suprantu, kad kiekvienoj šaly, skaitant Jungtinės Amerikos valstijos, Vokietija, bet kur, kur mes pažiūrėjom, yra rusų ta, diaspora. Diaspora, kurie švenčia taip, kaip jie nori. Ir aš tikrai tikiu, kad ten ar SBU kartu su policija, ar policija privažiuoja ir ten gal greičiau paramina, jeigu yra tos vadinamos ramybės valandos. O kaip minėjom, kad toj pačioje Ukrainoje yra visokių visokiausių, tai pasakysiu, kad ir pas mus jų yra. Ir jie reiškiasi kiekvieną dieną ir socialiniuose tinkluose, ir atvirai, ir netgi sėdi Seime. Ne. Keletas. Jo, čia tai, tai. Vėlgi kaip pagaut nuotrauką, kur nors, kur žmonės tiesiog ilsisi. Kai ką tik buvo kovintris nušluotas, tai patys, ką mes sakysim, kad jie džiaugiasi, kad kovintris nušluotas? Pažiūrėkim, patys kariai, kurie kariauja, jie kartais fronte pasidaro savo tokius kažkokius atrodytų keistus arba įdomesnius gimtadienio šventimus ten. Netgi su tuo pačiu užsisako tą gretininį tortą, kolegai, žinai, veidą, kad arba nu, su gimtadieniu, kad pasveikint. Nes, kaip jie sako, jeigu mes į viską jau pusantrų metų, įsivaizduom, į viską žiūrėsim taip rimtai, liūdnai ir įtemptai, tai išpratėsim. Išpratėsim, sako, ir, ir viskas baigsis. Čia dėl Vytauto patikslinimo, dėl visuotinės mobilizacijos, tai jis labai gerai išaiškino, aš to tiesą sakė, nežinau, kad nuo 25 taip. Ir jo, kažkas turi dirbti. O svarbiausia yra tai, kad jiems manpower visiškai pakanka. Taip, kol kas. Tu negaligi visų tenai. Taip, jie pasakė, taip, jeigu reikės, tai bus kviečiami ir šitie, bet šiuo metu tai tegul mokinasi ir visą kitą. Jo, jo, buvo Kyjeve, mes vakarinėjom iki, iki komendanto valandos ir mus lydėjęs ukrainietis. Buvo daug staliukų šalia ir buvo daug studentų, hipsterių, kurie su savo merginom ten sėdėjo. Ir aš jo atsargiai paklausiu, atsargiai, ta prasme, aš tikrai nesakiau, kad jie visi dezertyrai. Sakau, kodėl jie čia sėdė. Sako, jie studijuoja. Taip. Tai jos pašauks jais. Nėra taip, kad jie pabėgo kažkur, nors tokių irgi yra. Visur yra. Ramūnas, Lietuvai geriau tankai ir oro gynyba. Jeigu, jeigu sudėti, sakykime, ir tas, jeigu sudėti, vat, kuris pirmas, kuris antras, tai oro gynyba, po to tankai. Okay. Vilius, kokius tris patarimus duotumėt Lietuvos kariuomenės karių rengimui, atsižvelgiant į karą Ukrainoje pamokas? Tris patarimus. Pagal galimybės, kuopos arba netgi būrių lygmenį padaryti dronistų komandą. Tai bus lengviau tiek pačiam būriui, būrio vadui, kuopos vadui ir bataliono vadui, nes tai yra įrodyta, kad tai saugo žmonių gyvybės. Tai būtų toks paprastas vienas dalykas. Antras, kiekvienas karys privalo mokėti naudotis prieš lėktuvinę nešiojamą sistemą, tokia kaip Snickeris arba lenkiškas gromas, yra analogiškai. Taip, kiekvienas. Nereikia specialisto ten tam lygmenį, bet nusitaikyti ir paleisti, nes ten pakankamai išmintingos raketos, kurios jau pačios pasirė ir viską padaro. Tai va, du tokie punktai. Ir, ir, ir trečias. Siūlyčiau decentralizuoti padalinius, kad vienoje vietoje nebūtų didelių padalinių. Niekam nepaslaptis, mūsų Lietuvos kariuomenės padaliniai yra tose pačiose dislokacijos vietose, kaip ir buvo Sovietų sąjunga. Ir, ir, ir kartais galvojama, reikia slėpti, paslėpti, nu, yra atvirų šaltinių žvalgyba, įvairiausi būdai. Ir, ir jie tikrai dirba, iš, neatsimenu, minėjo ar neminėjo, aš pasakysiu labai paprastai. Visą mėnesį po Ruklą važinėjo juodas gelikas su rusiškais numeriais, nu ir ką tu jam padarysi? Taip?
Nieko. Nu, sustabdysi, paprašysi teisų, dar kažką, tai nu, važiuoja toliau. Mm. Tai... Žinai, sigi, kiek važiuoja negelikų ir berusiškų numerių. Nu, to labiau, pačiu, to labiau bet tai, čia sakau, net nesislėpdami, žinai. Mm. Ramūnas, rusai užėmė, užminavo ir įsitvirtino. Koks planas atsimti teritoriją step by step? Step by step. Tiesiog. Išlėto, taupant žmonės, taupant resursus, bet į priekį. Egis, viešumoje pasirodė daug info iš SBU, kaip jie atliko, kaip sprogdino Kerčės tiltą abu kartus. Ar tai 90% melo ir 10% tiesos, ar kažkas per vidurį. Ir kam viešint, juk ir tai visi žino kaip. Tai čia kaip su Maskva. Ukrainiečiai nei sprogdino to Kerčės tiltą, nei ką ten viską daro patys rusai. Mhm. Ir patys sprogdino savo tiltą ir kaltino ukrainiečius. Ignas, Sigitai, ačiū Jums už tai, ką darote Ukrainos labui. Kokia Jūsų vertinimų tikimybė, kad šis karas juda link Korėjų išaldytų konflikto varianto ir kaip tai pakeistų situaciją regione, jei Rusija lieka nesutramdyti? Ačiū. Jau dabar matosi, kad Rusija labai to norėtų, kad viskas grįžtų į tą iki vasario mėnesio, reiškia Lugansko, Donecko ir Krymo konflikto išaldymo. Nenostabu, kad dalis Ukrainos gyventų irgi tam pritartų, vien dėl to, kad nereikėtų ten vyram, tėvam, vaikam įtkariauti. Mhm. Ir kad raketos nebesileistų nei vieną mieste. Tačiau, tokiu atveju, kas atsitiktų? Rusija. Per, sunku man pasakyti, per kokį laikotarpį. Išmoktų savo klaidų, susirinktų naują kariuomenę, gudresnę, galingesnę, visą kitą ir nedarydama klaidų kaltų atgal. Tai čia ne variantas išaldyti konfliktą. Beje, ką pagrindiniai karo vadai, tai Zelenskis su Zalužnu ir sako, kol negrįšim į 91 metų, ribas, tol kariausiu. Mhm. Tai. Okay. Modestas, ar Lancet šiam karo etape vis dar yra sunkiai valdoma problema, ar rusai tikrai išmoko kariauti pakankamai efektyviai? Lancet yra iki šiol be priešnodžių. Pat ukrainiečiai sako, kad tai yra rimta problema iš tikrųjų. Taip. Ir priešnodis tai yra maskuoti tiesiog. Ir mes dabar matom, kad karo pradžioje aišku, jie nei turėjo tų tinklų, nei ką, bet vienas iš priešnudžių tai yra, kad čia nėra paslaptis, nes tai yra vieša, nuo Lanceto apsisaugoti pozicijas yra, kaip ta tvoros viela vadinasi. Tai... Tinklinė viela? Taip. Ir viskas, toks variantas. Mhm. Tai arba tą pasidaro ir o judantį tai, ta prasme, jeigu gerai atsimenu Lancia, tai judantį net negali pataikyti, nes nu, stacionarios pozicijos, sakykim taip, mhm. Tankas pozicijai važiuojantis, tai jis yra neveiksmus, bet šiaip tai rimtas dalykas. Nu. Mhm. Edvardas, minėjote anksčiau laidose, kad Bachmutas yra nepaimamas, tačiau rusai paėmė. Kas pasikeitė? Rusai rado Bachmuto gynyboje silpną vietą, nes kaip ir aptariam, ta? Paėmė privati tarnybą, didžiąją dalim. Edvardas vėl, ar tarp ukrainiečių jaučiasi nusivylimas JAV kaip supervalstybė, ypač po to, kai JAV pernelyg atsargiai bando neeskaluoti konflikto? Čia gal kažkiek susiję su to, kaip sakiau, galima duoti užversti tais ginklais, raketom ir visa kita. Klausimas, kaip tu spėsi juos įsisavinti ir panaudoti. Tai, o tas konflikto eskalavimas, tai nežinau, aš negirdėjau, kad kažkuri vakarų šalis, ypatingai iš NATO bloko gynybinio, siūlytų Maskvą pabombarduoti atominiam raketom. Mm. O kad Solovjovas jau prižadėjęs tą, kaip jisai... kaip tas jų anot jo? Sutana ar? Kažkaip tai... Bulava? Tu turi minėjai ginklą? Atominį, jo. Na. Įdomu, kurios NATO arba vakarų sostinės nežadėjo bombinti atominiais ginklais. Ja. Taip. Nelabai, ką čia daugiau. Algirdas, kaip mano, ar ukrainiečiai patapo savotiško realybės šou įkaitais dėl puolimo?
Emocinis klausimas. Čia turbūt spėjama, kad visi laukia puolimo ir dabar tiesiog stebi, kaip viskas vyksta. Visų pirma, natūralu, kad ukrainiečiai atremė, sakykime taip, jeigu etapais pažiūrėti, kaip vyksta karas, buvo sustabdytas puolimas, tada išlaikyta gynybos linija ir tada buvo pereita į puolimą. Labai natūralu, kad ukrainiečiai privalo pulti ir turėjo pulti ir jie tą žadėjo daryti. Mhm. Ir kitų pasirinkimų neturi, nes privalo atsimti savo teritorijas. Mhm. Tai belieka džiaugtis, kad šiuo metu Ukraina yra puolime. Puolime, o ne gynyboje. Ir kariniais terminais tariant, yra toks karinis terminas kaip iniciatyvos išlaikymas arba praradimas. Mhm. Tai dabar blogas būtų variantas, jeigu ukrainiečiai nustotų pulti. Arba rusai kažkur labai reikšmingai pralaužtų kažkurią dalį. Bet kad kažkurioje tai vienoje vietoje pasiekti ženklų laimėjimą, tai tu tame taške turi sutelkti daug pajėgų. O tam ukrainiečiai turi priešnudį, tai šiuo atveju Heimarsas, kuris labai puikiai naikina tuos vadinamus telkinius. Tai jau taip. Darius, jei žinotumėte, kad jūsų patarimus bus įsiklausyta, ką patartumėte Ukrainos kariniai vadovybei? Jeigu dar yra karininkų, kurie nebuvo atsivertę NATO taktikos vadovėlių, tai tik atsiverčia. Taip pats laikas. Ne kartą ir nedu kalbėta būtent prie šito stalo ir ne tik su tam. Marius, daug dėmesio viešojoje erdvėje Ukrainos kontekste skiriama tankams, oro gynybai, kitiems dideliems ir brangiems ar matomiems žaislams, kad būtų įdomi nuomonė, ant kiek efektyvu ar neefektyvu yra snaiperiai. Dievaži, labai mielas klausimas, fainas. Paprasčiausias atsakymas tai būtų, kad mano asmeniškai pažįstamas snaiperis, kurio šaukinys yra meistras, per pusantro mėnesio yra nudėjęs 17 rusų. Tai santykis, ir jis dar nenukautas. Taigi kol kas santykis yra 0,17 jo naudai. O tai yra daug. Tai jeigu kiekvienas ukrainietis nukalto po 17 rusų, tai žiūrėkim, kiek gautųsi. Tai mano atsakymas labai efektyvus. Jie turi šiuolaikišką ginkluotę. Geresnė negu rusai spėjo. Negaliu pasakyti apie visus rusų snaiperius. Spėju, kad ten atsirastų vienas kitas, nu, iš tokių naglesnių. Nieko keisto. Bet standartinis ukrainiečių snaiperis turi visą vakarietišką ginkluotę, kuri susideda iš 338 kalibro snaiperio šautuvo su naujausiu naktiniu terminiu taikikliu, kuris filmuoja ir transliuoja vaizdą tiesiai vadu į kamerą ir rašinėja. Toliau asmeninis ginklas, tai čia darbinis įrankis. Asmeninis ginklas, kol jis juda iš poilsio vietos į darbo vietą, yra M4. Arba, karabinas. Taip. Patrumpintas. Amerikietiškas. Ja. Tai, ir pistoletas Glock 17. Mhm. Tai va taip va. Nesakysiu, su kokio transporto priemonėm jie važiuoja į savo pozicijas. Mhm. Žilvinas, du klausimai. Pirmas, ligoninėse kokios nuotaikos sužeistų karių? Mačiau video, kaip jie kalbėjo, kad žmonės neturėtų linksminti sostinėje ir keiksnojo blogą lyderiavimą. Yra ten įvairių tų dalykų, ypatingai pykčių dėl įstatymų, apie kurios dabar kalbėti nenoriu, nes kiek žinau, visą tai sprendžiasi. Tai laikinas dalykas. Dėl pačių nuotaikų, kiek aš pažįstu žmonių, visi sužeisti norėdavo atgal grįžti į frontą. Mhm. Taip. Kai kurių VN-komai bandė, ta prasme, nu, daktarai visą kitą nebeleisti. Pakariavai užteks, ne? Taip, nebeleisti. Bet žmonės nori ten grįžti, nes jie jau pripratę
čia yra iš dalies blogai. PTSD? Jie jau yra šeima. Okay. Tai jis, jeigu jis grįžta, jis negali dirbti savo darbo, daleiskim, kaip šturmo karys. Su kulkosu, negali būti kulkosvaidininkas, ten ar išminuotas, visą kitą, bet jis gali būti vairuotas, jis gali būti logistas, jis gali būti tiesiog tas paprastas žmogus, kuris parako maišelius ant minosvaidžių minų ten dadeda arba nuima, saugiklius išima ir visą kitą, tiesiog jis nori grįžti ir padėti kariauti tiem žmonėm. Yra netgi tokių, kuris ten sužeistas, ten tiek kartų šaudytas, peršautas ir sprogdintas, bet jis vis tiek tenai, jis krauna dėžės, jis daro valgyt, supranti, tiem, kurie grįžta iš pozicijų ir visą kitą. Antras klausimas iš Žilino, kaip Ukraina planuoja išsimokėti, kabutėse vakarams, už visą suteikiamą paramą? Po truputį. Po truputį. Andrius, sveiki, pagarba Audriui ir Algiui, sakyčiau, Sigirgi ir jums, Audriui, Andriau. Klausimas įgytoje, ar dar realus kažkoks didesnis rusų prasiskarbimas tolynai Ukrainos gilumą ar miesto užėmimas, neskaitant raketų leidimo? Pagal esamą situaciją atrodo, kad metų ar dviejų atvejų, daug diev, ukrainiečiai iškrapštys rusus. Dėkui už atsakymą. Viena iš brigadų, su kuriuom mes dirbam, buvo įsitikinę, kad praėjusią žiemą, tai čia prieš 8 mėnesius, ne, kad sulaukė žiemos, įšalo ledo, rusai vėl antrą kartą bandys pulti Kijevą. To neįvyko. Ir pavasarį ir ten, Ukraina perėjo į puolimą ir visą kitą. Dabar nemeluosiu, kad ir kas seka žinia žino, kad šiaurės rytų linijoje, arba, sakykime, tam ruožė Charkovas Bachmutas. Prieš keletą dienų buvo rusų prasiveržimas, kurio metu ukrainiečiai biški turėjo, kaip pasakyti, turėjo nuostolių ir prarado apie 8 km ruožų, kelias gyvenvietės ir visa kita. Tai taip, Rusija vis dar turi pajėgumų pulti. Ir kaip pradžioj kalbėjom, jeigu aš privalau tikėti to, ką sako ukrainiečiai, kad jie bet kuriuo metu į vieną ar kitą ruožą gali mesti apie 100 000. Vėlgi, tai atrodo labai daug, bet juos sustabdyti, jeigu imkim jau taip grinai doktrininį tą santykį, tai užtenka 30 000. Bet turėtų vieni, kad ten ne visi, toli gražu ne visi yra taip. Pusė gal tik. O ir niekam nepaslaptis, kad šiuo metu pilnai pagal NATO, kaip pasakyti, NATO ginkluotę aprūpinti ir parengti, Ukrainos rezervą sudaro virš 70 000, tai... Tai nemanau, kad galimas didelis prasiveržimas iki žiemos. O paskui bus matyti. Almis, sveiki, ar nereiktų kasti apkasų ir jose gerai įtvirtinti tam tikrose apgalvotose vietose, kad neleisti priešui judėti greitai valstybės teritorijoje ir gilin? Aš manau, žmonės, kurių žemėje jūs kastumėte apkasus, labai supiktų. Tai va taip. O... Pasikartosiu, kad tikrai tiek Lietuvos kariuomenė individualiai, Šaulių sąjunga vėlgi, savanoriai, yra gynybos planai ir viskas yra okei. Okay. Martin, sveiki, ar šią dieną rusai turi pajėgumų žimti daugiau Ukrainos teritorijų? Kiek maksai, jeigu rusai turėtų daugiau patrankų mėsos mobilizaciją, kad ir 1 000 000 plus naujų kareivių, ar jie galėtų eskaluoti potencialiai daugiau žemių žimti? Iš esmės atsakymai šitą, na, jeigu nori pridėti ką nors. Okay. Tai Arnas, jūsų nuomonė, kokios priemonės ir gebėjimai reikalingi Ukrainos kariuomeniai, kad galėtų pralaužti ruskių įtvirtinimo linijas ir išeitų link Azovo jūros? Kiekvienas jau namų šeimininkas sakys, aviacijos reikia. Nu, be abejo. Tai apie tai galim pakalbėti. Žinoma. Iš tikrųjų, 2 dienų senumo klausimas tai, kad vis dėlto Blinkenas, jeigu gerai atsimenu, pirmas žmogus buvo, kuris pasakė, tai, kad patvirtino arba davė leidimą Danijai ir Olandijai. Aš labai atsiprašau, mano kažkas iš draugų įdėjo šiandien tokį memą, kad Niderlandai atiduoda
ar tik ne 40 su viršum lėktuvų. Čia žiauriai daug. Bet dabar nepatvirtinsiu, okei, okay, tai... Tai čia tik pradžia, tai, tai vis dėlto prieš dvi dienas čia galima užsibrėžti tokią liniją, užsirašykit kas nors kažkur, tai galėsim skaičiuot valandas. Leido perduoti Ukrainai naikintuvus F-16 Fighting Falcon, jeigu neklystu, kurie yra modeliai, modeliai F-16C ir F-16AD. Ten jau blokai kažkaip, aš jau pamečiau skaičiuoti. Iš... trumpai tariant F-16. Mm. Tačiau pats Ukrainos aviacijos vadas, pavardės dabar nepasakysiu, kas norės susiras, pasakė, kad pačiai Ukrainai priimti tuos naikintuvus nuo šios dienos užtruks 6 mėnesius. Tai... Priimti su įvaldymu ir naudojimu. Taip, nes... Čia labai optimistiškai, sakyčiau, bet čia ne man spręsti. Taip, tai nuo šiandien galima skaičiuoti, tai bus gerai. Spalis, lapkritis, gruodis, sausis, vasaris. Vasaris. Vasaris, du metai, antras karo metinės. Jo, teisingai. Tai maždaug tokiu laiku mes turėtumėm Ukrainos padangiai, pasak Ukrainos karo vadų, pamatyti tuos naikintuvus. Ir taip, šiaip tai... Jeigu būtų mano valia, aš pabandyčiau, negaliu sakyti, kad tai bus sėkmingai, duoti Ukrainai keletą, sakykime, 12 apačių. Mm-hmm. Longbow. Taip. Manau, kad tai kažkiek tai padėtų pasistumėti. Tai va šitaip, nes... Okay. Pas jos ir prieš tankinės galimybės gan stiprius. Ir tos krokodilus galėtų gal aviatorius daužyti? Taip, biški, truputį apdaužyti, bet čia vėlgi, aš nesu aviacijos specialistas ir nesu tikras, galbūt apačių pilotus paruošti yra labai sudėtinga, nežinau. Tai yra taip. Ne, aš kursus baigiau per porą mėnesių, bet čia buvo prie Ruso. Erikas, sveiki. Kaip Ukrainoje tvarkomasi su dezinformacijos kleidėjais, tai yra trolių formomis fake news, ir kaip Lietuvai sekasi tvarkytis bei valdyti grėsmes kylančias dėl dezinformacijos? Ukrainoje tai SBU nuolat, galiu pasakyti, stebi, gaudo ir juos raštuoja, ne tik tai trolių fermas, bet ir pačius tuos puidokus. Navočikus, nežinau, kaip čia lietuviškai būtų. Žaugai. Taip. O Lietuvoje dėl dezinformacijos, tai pasakysiu taip, man tai kartais keista, kai pasižiūri į kai kuriuos postus, aš nesuprantu, kodėl tas žmogus vis dar nėra, kodėl jam leidžiama dar gatvėse vaikščioti. Arba nepritaiko kažkokio vieno arba kito. Yra dar vienas dalykas, kurio aš nelabai suprantu. Nes tai yra akivaizdus ten vos ne stumimas ant, kaip pasakyti, ant šalies. Vienas dalykas, kurio aš nuoširdžiai nesuprantu, ir aš jokiais būdais nesakau, kad tai turėtų įvykti. Bet man vis dėlto keista, kaip nesusibūrė kokia nors ex-military į kokią nors juodvarnių būrį. Nu. Ir ne... nepasikalba kokią ramę naktį su kokiu nors vienu iš tų ir nepaaiškina jam, kad tu sabaką dar tai padarysi, tai tavo galvos nieks nerasi. Draugiškai. Aš nesakau, kad taip reikia daryti, bet aš būčiau labai laimingas, jeigu tai atsirastu. Draugiškai, bet... Gerai, Tomas klausia. Teko girdėti, kad LK Lietuvos kariuomenė yra gana apsnūdus ir vyraujanti nuomonė, kad Lietuvai gintis nereikės, kad tad ir pasiruošimas ir naujų technologijų taikymas, pavyzdžiui, dronų yra vangus. Gal pats žinai daugiau ir galėtum plačiau pakomentuoti, ką konkrečiai Lietuvos kariuomenė mokosi, ar jau išmoko iš Rusų invazijos į Ukrainą? Mano supratimu, kad jeigu NATO reikėtų kariauti su Rusija, tai karas maždaug būtų taip. Į Baltijos jūrą bando atplaukti šeštoji reiškia laivyno grupė, bet jinai netelpa. Tai trečdalis sustoja Baltijos jūrai, trečdalis Viduržemio jūrai, trečdalis Juodojoj jūrai. Pėstininkai laukia komandos pulti, bet to nereikia, nes iš laivų, raketos, aviacijos viską sudaužo ir pėstininkai nusiminę eina namo.
Jokauju. Mhm. Ne, nemanau, kad apsnūdusi iš kolegų, kurie dirba kariuomenė. Taip, dirba, nes gauna atlyginimus, o tarnauja tik šunis. Pagal jų pasas, nu, kiek aš žinau, viskas vyksta normaliai ir niekas ten tikrai nemiega. Ir šiuo metu, kas domėjusi, pavyzdžiui, Algirdo bataliono pratybos, vyko būtent toje nedraugiškoje kryptyje arba Lietuvos dalyje, kur galėtų potencialiai kažkas tai būti. Taip pat ir kiti daliniai atlikinėja savo tiek kasdienės, tiek kovinių rengimų užduotis. Tai aš manau, kad viskas tvarkoja. Tiltas, sakai, tarnauja tik šunis. Čia yra... Posakis toks yra. Jo, bet tą posakį naudoja vatnikų išperos, kurios vengia tarnybos Lietuvos kariuomenė. Čia yra labai nesąžininkas dalykas. Tarnauja ne tik šunis, tarnauja ir žmonės. Ir tarnauja ir normalų žmonės. Na gerai, atsiprašau. Aš tiesiog prisižiūrėjau, tu žinai, tų komentarų, kai ten tose grupėse, kurie ten patarinėjo 15-16 metai, patarinėjo kaip išsisukti, žinai. Taip. Arnas, kiek procentų Ukrainos karių profai, kiek šauktiniai? Visi profai. Nes visi dirba pagal sutartis. Ta prasme, visi šiuo metu visa Ukrainos arba kariuomenė, arba dar vadinama ZSU, jie yra pasirašę kontraktus su gynybos ministerija ir visi gauna atlyginimus. Mantas, kokios nuotaikos vyrauja plačioje visuomenėje? Ar nepalūžo žmonių kovinę dvasę, jeigu tai yra tokia niri tendencija, ar neturės neigiamos įtokios bendrai politikai? Man atrodo, mes apie tai kalbėjome, ne? Visi nori, kad greičiau baigtųsi, tačiau supranta, kokie... Man tai atsakėm, iš esmės, jau pats matėt, girdėjot ir sako, ačiū už jūsų ryštingą pagalbą ukrainiečiams, sako tau. Tai... Ačiū. Richard, sveiki, jūsų nuomonė, ar būtina yra kas kart viešai pranešti, kokią konkretį techniką pajėgumai yra perkami ar siunčiami Lietuvai, kiek bunkerių žmonėms slėptis turime ir panašiai, taip tiesiog palengvindami žvalgybą priešams. Apie tai truputį jau kalbėjom, kad nereikia nuvertinti rusų žvalgybos ir mūsų kariniai padaliniai yra tos sovietinėse dislokacijose vietose ir žvalgyba dirba. Yra tie, kad virėjai šaltiniai, nu, mes negalim nieko nerodyti, nesakyti, nu, kaip pasakyti. Ja. Okay. Algimantas, kokį patarimą galėtumėte duoti Lietuvos kariuomenėje? Gal ką būtinai reikėtų įsigyti ir pritaikyti iš to, ką matote Ukrainoje? Irgi palėtėm šitą, man atrodo, sakai, dronai, mokėti kiekvienas karys. Dronai, prieš lėktuvinė gynyba, jinai turi tas kupolas, nu, viskas, okay. Jo, kalbėjom, tai Tadas. Panašu, kad karas užsitęs ir gal net ne vienerius metus. Jūsų pačių nuomonė, kiek dar gali tęstis jis? Labai daug faktorių ir aspektų, kad galėtumėm spėlioti. Tiek iš Rusijos pusės, tiek iš Ukrainos pusės. Mano supratimu, Rusijos siekis šiuo metu yra vilkinti. Vilkinti, kad pradėtų, apie ką mes dabar ir šnekam, kad žmonės taptų nepatenkinti ir kad pradėtų daryti tiek vakarų šalim, turiuomenį mums, kurie mes padedam, tiek pat Ukrainos centriniai valdžiai, kad maždaug, ai, tiek to, davai, užšaldom tą konfliktą ir velniop čia nereikia. Tai manau, kad Rusijai tai būtų vien situacija, o Ukrainai visiška nelaimė, nes tik tai klausimas, kada gautų jau sekantį rimtesnį smūgį. Okay. Žilinas, matant rusų statomas drabužių džiovyklas ant įvairios šarvuotos technikos, darosi įvaizdis, kad dronai yra gana efektyvūs prieš juos, nors pagal sunaikintos technikos skaičių atrodo, kad dronai nėra tokie efektyvūs. Kaip yra iš tikrųjų? Tai karo pradžioje taip visiems buvo labai juokinga, pamačius ant tankų tuos vadinamus grotas, stogelius, bet šiuo metu vis daugiau rusiškos technikos, įskaitant gradus, turiuomenį ir reaktyvinės artilerijos sistemas, jau turi tokius stogelius, tačiau šiuo atveju ne nuo džiavelinų, o nuo dronų kamikadzių. Tai paprastai tariant, kai prie paprasto drono, kuriuos gamina dabar jau kas netingi, prišamas, kad ir paprastas prieštankinio ginklo RPG, reiškia užtaisas ir lekia. Tai tas stogelis, taip, prieš džiavelinus jis nepasiteisino, bet... Okay. Lukas, ar dvišalė taika, išimant NATO faktorių, tarp Lietuvos ir Rusijos / Baltarusijos dar įmanoma, ar tiesiog reikia intensyviai ruoštis karui ir tikėtis, kad jo nebus?
reikia ruoštis karui, tikėtis, kad jo nebus, nes ten tiesiog toks mentalitetas, pasakysiu. Jeigu tik pamatytų galimybę, gautumėm smūgį. Petras, kodėl Putinas vis dar gyvas? Argi neįmanoma nupirkti tokio užsakymo? Galima, bet Putino, mano supratimu, Putino žūtis, mirtis, liga, vienu žodžiu, problemas neišspręs. Tai čia yra jau nacionalinė problema ir Putinas bent jau kol kas netrinktelio per raudoną knopkę, kurios, aišku, jau nelabai kas bijo, visi pasiruošė, bet neaišku, kas būtų tas sekantis. Karolis, ar tiesa, kad užsieniečių labai sumažėjo Ukrainos pajėgose, kai prasidėjo pozicinis karas? Užsieniečių. Jo, čia turbūt svetimšalių legionas. Pasakysiu taip, kai pats Ildu, tai... Pats ką? Ildu, trumpinys yra. ILDU. International Legion Defense Ukraine. Okay. Tai kai jis buvo vienas, kaip darinys, kaip padalinys, ta prasme, toks, tai buvo lengva suskaičiuoti, kiek ten yra tų žmonių ir viskas, okay. Kai pat po to praėjus pirmajam pusmečiu, jis buvo decentralizuotas ir visi užsieniečiai pagal norus, pagal galimybės, pagal kvalifikacijas, kas ar tapo artileristais, kas medikais, kas logistais, vairuotais ir taip toliau, kaip ir mūsų žmonės šiuo metu, kurie tenai kariauja, Lietuviai turi vieni. Labai sunku pasakyti, kiek vyrų, nes išsisklaidė. Viskas aišku. Tai, bet mes po šiai dienai pas tuos pačius Lietuviai, kur tam pačiam Ukrainos kariuomenės padalinį, tarnauja ten yra ir amerikiečių, ir dabar neišvardinsiu užsieniečių, ir kituose daliniuose jų tikrai yra. Okay, įsigi atsargiai laidas, praleisk, kad neužgaudom. Taip, aš girdėjau iš ukrainiečių tokį dalyką apie 10 suomių, kurie pateko karo pradžioje, atvažiavo savanoriauti, pateko į kažkokį junginį. Ir po kiek laiko liko tik vienas suomis, nes tiems pasirodė per sunku, kas yra visiškai žmogiška ir galų galiai vis tik tai vienas liko. Gerai. Justinas, tenka matyti video vaizdų iš mūšio. Miškas labai panašus į mūsų lietuviškus pušynus ar sengirės. Kaip manote, ar Lietuvos kariuomenė ten gerai pasirodytų, ir vis dėl to turbūt. Šis karas parodo, kad ta taktika, ką mes treniruojamės, jau nebeefektyvi ir yra kažkokių naujovių. Labai didelis skirtumas yra tame, kad Ukrainoje labai daug atvirų vietovių. Yra tokių vietų, kur, sakykime, kalva, kalnas, nedidelis, bet ten reikėtų pamatuoti, ant kurio tu realiai atsisėdi, turi stingerį ir turi dževeliną, kaip pavyzdys, ir tu aplinkui visur matai ten, taip, kokius 25, kiek matai, sakykime, taip. Lietuvoje tokių teritorijų net nėra. Tai, gali žirgų gatvę ant to daugiau aukščio užsilipti ir pamatyti Astravo, bet čia žinai, reikia, čia daugiau aukštis. Okay. Aš kalbu apie reliefą, tai va, bet teisingai pasakėjai. Lietuvai mūšiai dėl pačio gylio neturėjimų, nes Lietuvoje tarp miestų, netgi tarp didmiesčių labai trumpi atstumai. Kaip pavyzdys, Lvovas, Kijevas yra 580 km, taip? Pas mus Vilnius, Kaunas, du didžiausi miestai, Klaipėda, telpa į 300 km. Tai taip, mūšiai vyktų ir miškingose vietovėse, bet pagal Lietuvos visą išdėstymą, tai miestuose gyvenvietėse didžiąją dalimi, vis dėlto ką parodė Bachmutas teisingai, kad Panevėžio dydžio miestas, Panevėžio Šiulių ir niekaip jo nesugebėjo paimti kažkurį laiką. Vis dar ten vyksta mūšiai. Mantas, karo pradžioje personalo kiekis abiejose pusėse buvo panašus. Dabar girdim, kad rusai karts nuo karto surinka iš gatvių iki 300 tūkstančių. Ar šie skaičiai neišpūsti ir kaip su personalo Ukrainos pusėje? Ar netrūksta karių? Turiu truputį pataisyti. Aš popierinių duomenų neturiu. Bet mano žiniomis ir puolančiosios rusų pajėgos buvo 200 su viršum tūkstančių. Puolimas buvo trimis kryptimis, kolonų ilgiai buvo tarp 60-80 km, jeigu nedaugiau,
O Ukrainos kariuomenė tuo metu buvo tokia, kokia buvo nuo pat 2014 metų. Čia yra, aišku, didelė tema ir klausimas, kodėl tai buvo. Tačiau Ukraina po vasario mėnesio, 2002 vasario įsiveržimo, mobilizavo 500 000 žmonių. Mhm. Tai skaičiai susilygino ir tada pasimatė, kad reiškia prasidėjo tas puolimas 2002 metų rudenį. Mhm. Ir nedelsiant buvo atsimti Chersonas, iš pradžių Charkovas, paskui Chersonas, taip? Mhm. Jau pradėjau užmiršti, matai. Charkovas, Chersonas, taip, va, taip. Dėl skaičių. Justinas, Azovo vyrai ir Ukrainos vyriausybė, partneriai ar konkurentai? Nepainiokite tik su žodžio priešai konotacija. Azovo pulkas yra Ukrainos kariuomenės dalis. Po 2014 metų įvykių Azovas susiformavo visiškai kaip savanorių padalinys, kuriuose buvo ir karių, ir nekarių. Ir tai buvo kaip pas mus šaulių, nežinau, su šaulių sąjunga, turbūt artimiausia būtų lyginti, kol dar šaulių sąjunga nebuvo remiama kariuomenis, taip? Tiesiog savanori. Ir aš dabar nepasakysiu tiksliai, kada įvyko, buvo bandymas Azovą taip išformuoti arba pasiūlymas Azovą išsivaikščioti, kas nori prisijungti, bet finale buvo sutarta taip, kad Azovas tampa Ukrainos kariuomenės dalimi. Okay. Man tas atakos sraigtasparniai Lietuvai per brangus. Kaip dėl Bayraktar? Lietuva ruošiasi įsigyti tankus, ar nebūtų geras pirkinys jau priedangai? Matėme Ukrainoje, kas atsitinka tankams be priedangos iš oro. Nemanau, kad Bayraktaras būtų labai geras variantas Lietuvai. Kaip pasakyti, taip, kaina yra tokia, bet jis yra lėtas ir visa kita. Kita vertus, NATO bloko principas yra toks, kad kiekviena NATO šalis, sakykime, Lietuva, Latvija, Estija, ten Olandija ir dar, neprivalo turėti nuo iki. Užtenka, kad vieni turi tą. Na, yra bendras gynybos planas ir iš savo tarnybos Lietuvos kariuomenė, aišku, tai vyko seniai, pasakysiu, kai vyko NATO mokymai, kurių sakykime, NATO šturmo arba padalinį sudarė 50 su viršum tūkstančių. Tai, kaip pavyzdys, Lietuvos brigada geležinis vilkas, ten Olandijos desantininkų brigada, plus ten kažko kelios eskadrilės, taip toliau. Tai, jeigu jau taip reikėtų, tai Apačiai labai greitai gali atlėkti iš tos pačios Vokietijos arba iš Britanijos, arčiausiai čia būtų, arba Norvegijos. Tai labai greitai. Pavyzdžiui, tankus perdislokuoti užima labai ilgai, nes tai eina laivais, geležinkeliais ir taip toliau. Tai mano supratimu užtenka, kad Apačiai yra Britanijoje ir reikalo esant, jie labai greitai atsidurtų Lietuvoje, nematau problemų. Mantas vėl klausia, matome, kad kontrpuolimas pietų kryptimi lėtesnis ir reikalaujantis daugiau išteklių nei ko gero tikėtasi. Ar nuslugus vandeniu prie Chersono įmanomas pajėgų permetimas ten? Ačiū Sigitai už atsakymus, visada labai malonu klausyti, sėkmėsiams. Apie tai kalbėjome, aš tikiuosi, kad kryptyje Riechovas Tokmakas Melitopolis. Puolimas neužstrigs, bus sėkmingas, išlėtų, taip jis eina išlėtų. Ir dėjęs iki Melitopolio, nori, nenori, rusų padaliniai, kurie šiuo metu yra tarp Melitopolio ir Chersono, jie privalėtų atsitraukti. Taip, puolimas nuslūgus vandeniu iš Chersono per Dnipro upę įmanomas ir dideliu masteliu, bet mano supratimu tai būtų klaida, nes būtų daug nuostolių. Nerijus, Ukrainos štabas pateikė, kad kiekvieną dieną nukauna virš 500 ruskių. Iš kiek reiktų dalinti šį skaičių? Nes jeigu nukautų ir sužeistų santykis yra 1:4, tai galvomasi, kad Ukraina per dieną išvedė išrikiuotės po nepilną brigadą. Paskriptum, esu už Ukrainą. Dėl skaičiaus. Visų pirma, 500 tai nėra brigada, tai yra batalionas. Net ne visai. Taip. 6-700 tai šiolaikinis batalionas. Bet. Na, okay, grubiai. Taip.
Toliau, mažinti šito skaičiaus nereikia, ten klausimas gal netgi nedarašo. Yeah. O kaip, kaip sekti, tai pasakysiu labai paprastai. Mes labai dažnai pasiemam video ir pasižiūrimą, ne? Kaip ten atskrido dronas, numetė granatą ant rusų apkasų ir sprogo. Bet niekas nepasižiūri, kiek ten jų žuvo, teisingai. Tai visi tie video, arba realiai visi mūšiai, šiuolaikiniai mūšiai, jie yra fiksuojami realiu vaizdu. Iš dronų. Ta pati artilerijos ugnis koreguojama ir faktiškai kiekvienas padalinys kareivių, hetkemai taip toliau. Ir visi tie padaliniai savo ataskaitas privalo, nu, kaip pasakyti, jie teikia savo vadovybei. Kuopa bataliono vadas brigados vadas sausumos pajėgų vadui ir taip toliau panašiai. Ir kai visi suveda, sakykime, vienas šią dieną keturis tik tai užlenkė, tik tai keturis pėstininkus, kiti ten dvi artilerijos sistemas, Haimarsai, čia viena buvo sėkminga operacija, kaip per vieną dieną dvi sistemas, paleidimo sistemas S-300, du jų radarus ir benzinvežį. Mhm. Nu, tai dabar žiūrim, jeigu mes žinom, kiek žmonių aptarnavo S-300, kiek žmonių benzinvežį, kiek sistemų radarus, vat iš ten ir atsirenda tie skaičiukai. Kai jie suplaukia iš viso fronto, kurio ilgis yra 1300-500, grubiai tariant, į gynybo štabą, arba į generalinį štabą, į Kyjevą, ir ten visi tie skaičiukai ir susideda ir gauna, vat kaip atsiranda ta lentelė. Tai kartais per tuos visus dalykus, nes kai lupa rimtesnė artilerija, tai tu net nesuskaičiuoji, kur ten kojos nulėkė, galvos ir visa kita. Tai. Man apskritai yra keista. Aš jokių būdų čia nepretenduoju būti žinovų šitame dalyke, bet ekstrapoliuojant iš to, ką mes žinom, kaip apskritai, gerai, čia vakariečio sąmonės vėlgi dalykas. Vakariečio operacinė sistema nedaleidžia galimybės, kad rusai gali taip savo žmonės mesti į mėsmalę. Bet ekstrapliuojant tai, ką mes žinom apie antrą pasaulinį, pavyzdžiui, karą, taigi ten ne 500 dieną žudo. Ten... Tai kodėl žmonės stebėsi, kad dabar tokie skaičiai yra? Turi tuomenį, kad fronto, kaip ir sakėjai, linija tokia... Kai kam tas skaičius 500 per dieną gali atrodyti didelis, bet iš tikrųjų jis visai nedidelis. Tai čia mato, mes turėtumėm įsivesti vadiną tą mato kriterijų, žinai. Paimkim, sakau, jeigu mes sakom taip, 250 tūkstančių jau žuvusių mūšiuose rusų, taip? Atrodo daug. Taip. Ypatingai Lietuvos masteliukai mes esam 3 milijonai. Bet jeigu paimam Rusiją, kur yra 140 milijonų, tai sudaro viso labo 0,25% visos visuomenės. Nu, tai 1% nesiekia. Tai. LK klausia, ar Lietuva galėtų padėti Ukrainai gaminti toliaeigius dronus, kurie dabar atkarčiais aplanko Maskvą? Kodėl to nedaroma? Nėra poreikio. Okay. Nėra poreikio, nes Ukraina gauna karinius dronus tiesiog iš šalių, jas jau gaminančius, ir pati Ukraina gamina savo dronus. Taip, neseniai buvo skandalas, kad nežinau, kiek ten teisybės, bet paaiškėjo, kad vis dėlto Ukrainos gynybos ministerija kažkodėl tai dėlsė su dronų, ukrainietiškų dronų gamyba pačioje Ukrainoje. Ir jie tam labai patys stambės ir Tai belieka iš to kažkam tai pasimokinti ir visą kitą. Taip, Lietuva yra įmonės gaminančios dronus. Tačiau aš nesu didelis verslininkas, bet aš spėju, kad ten dabar prasimušti ir parduoti savo technologiją yra labai sunku, nes tą daro visi, tiek prancūzai, tiek vokiečiai, visi kiti. Irmatas klausia, ko šiai dienai labiausia trūksta fronte, ko nesugeba parūpinti valstybę, bet gali įvairūs paramos fondai. Kokia situacija bendrai su aprūpinimu logistika? Labai bloga. Labai bloga. Labai bloga. Labai bloga.
nes dėl įvairių priežasčių. Tiek dėl kvalifikacijos, tiek dėl tiek personalo stokos, kvalifikacijos ir įvairių priežasčių. Duosiu elementarų pavyzdį. Visas aprūpinimas Ukrainoje vyksta centralizuoti. Ir aš nesu girdėjęs, kad būtų toks terminas tenai, arba sakykime, NATO logistikos aprūpinimas yra du variantai, push ir pull. Tai reiškia, kai aš tau duodu, nors tau ir nereikia, aš pats skaičiuoju, kiek tu sunaudoji, arba nu, tu man pasakai savo skaičius, aš žinau. Tai čia push. Taip, taip čia push. Aš nelaukiu užsakymų arba prašymų arba vadinamų requestų. O tenai yra taip. Ir kai tie prašymai sueina iš daugybės padalinių, o kai kurie jų, pasakysiu, net nerašo, nes maždaug, ai, vis tiek neduos, nes jau tris rašiau, tai kam dar rašyti ketvirtą. Supranti, va taip. Tai tokie dalykai. Ir aprūpinimas yra tiek iš Europos Sąjungos, tiek iš NATO šalių kariuomenių, yra ministerija. Tai reiškia, užsienio reikalų. Tai yra vidaus reikalų ministerija duoda Ukrainos vidaus reikalų ministerijai, krašto apsaugos ministerija Ukrainos gynybos ministerijai ir tenai jau yra skirstuma. Tai jeigu tu sėdi ir laukia, kol tau galbūt kažkas kažką duos, tai gali būt, kad per visą karą niekur negausi. Tai vienintelis variantas siūsti paraiškas, kurias galbūt kažkas atkreips dėmesį. Arba vis dėlto nuspręs, kad kažkam reikia labiau. Tai ką daro savanoriai? Savanoriai reaguoja labai paprastai. Paskambina minosvaidininkai ir sako, žiūrėkit, nu, mes turim minosvaidžius, bet neturim juos su kuo tampyti. Tai savanoriai perka pikapą, į kurie gali susimest saumantą, įsimest kažkiek tai minų, nuvažiuoti, atšaudyti ir išvažiuoti. Jeigu savanoriai jiems pikapo neduoda, tada jie tą dalyką kabina prie gazelkos, kuri juda, kuri ta supuvusi gazelka, nu, kad ir nauja gazelka, jinai vos stena ir baisiai rėkia. Praktiškai, kaip jie sako, jeigu važiuoti su dideliu sunkvežimiu, tai praktiškai nebegrįš. Tai dėl akusinio pėtsako didelio, ne? Taip. Paimkim, reikia suprasti pačią kariuomenės struktūrą. Kaip pavyzdys, jeigu imam pėstininkų būrį, taip, jisai gali susidėti, pavyzdžiui, iš, kaip čia dabar papasakot, kad visiems būtų, kaip pavyzdys, šeši gameriai, taip. Šeši gameriai ir vienas sunkvežimis. Sunkvežimis tai kur būrininkas susikrauna visą mantą, o ir trys skyriai po du gamerius, ant kurių vienas sunkus, jūs visakyti. Vieną gamerį pamušė, ką tu darai? Laukia, kol tau duos kitą hamerį. Teisingai. Reiškia, tas ekipažas, jeigu jisai sveikas gyvas, jis turi peršūkti kažkur pas kitus, o vietos tai nėra. Arba skambini savanorį ir sakai, žiūrėkit, gal galit suvairuoti vieną visureigį. Ir tai remontinės mašinos, tas pats, tai čia jeigu apie mašinas kalbam, su uniformom. Mūsų vienas iš batalionų yra du kartus gavęs po 200 to pačio dydžio uniformų nuo karo pradžios. Tai kas gaunasi, kad tie kariai, sakykime, vidutinių ūgio, ne, kuris nei per mažas, nei per aukštas, jie gavo nuo karo pradžios jau dvi uniformas, reiškia turi tris, o pavyzdžiui, tu neturi ne vienos, nes tau tiesiog netinka pagal dydį. O taip. Antras klausimas, ir man to, ar nekelia juoko Lietuvos politikų nuotraukos su fortifikacijomis, kad būtėse mūsų pasienyje, kaip prieš kelias savaitės visi kalbėjo, kad tai tik Lenkų rinkiminis šou? Čia dėl ko? Aš bandau irgi, čia turbūt turime omeny, kad... Dėl punktų uždarimo gal? Čia turbūt turime omeny, kad pas mūsuose irgi buvo imtasi iniciatyvos būti tokiais kaip Lenkai. Ir matyt, dėl to atsirado nuotraukos su kabutėse fortifikacijomis mūsų pasienyje.
Nu, mes žinom, kad Lenkai žymiai labiau užsigalvanizavo. Nuo... Jų tvara, kiek aš mačiau, yra rimtesnė negu ta tvara, kurią aš mačiau kiek mūsų. Kiek aš žinau, iš Lauryno Kasčiūno, mūsų tvara yra geresnė. Ir štai dėl ko. Ji yra fiziškai ji prastesnė, ją greičiau peršautum. Bet jos akis toliau mato, kameros. A. Tokiu būdu ta tvara, mūsų tvara yra pajėgesnė geresnė. Logiškai, nes pas jos labai jau taip, kad ten, nežinau. Ten toks daugiau viduramžių, pas mus daugiau. Nėra universalaus dalyko. Jeigu būtų universalus, visos tvaros būtų vienodos. Visos tvaros būtų vienodos. Reiškia, viena geresnė tuo, kita geresnė tuo. Tai... Okay. Monika, jei snaiperinės dėtuvės Lietuvoje jau deficitas, kokios dar prekės yra išluotos, ypač iš A kategorijos, kitaip tariant, kas paklausiausia ir kaip ruošiasi Lietuviai? Visaip. Galiu pasakyti, kažkas rimtesnio, jeigu kalbant apie ginklus, Lietuvoje ginklų dalis, tai yra deficitas. Bet tai yra ne tik Lietuvoje, tai yra visam, nesakau visam pasaulyje, aš nežinau kaip Brazilijai, bet Lenkija ir Vokietija, tai tikrai. Gerai. Ir logiška. Evaldas, kokia jūsų nuomonė apie demografinę padėtį Ukrainoje? Gimstamumas jau buvo mažesnis nei prieš karą negu Lietuvoje, o karo metu padidėjęs mirtingumas ir emigracija jį sumažins dar daugiau. Ar yra kokios galimybės kompensuoti trūkstamą jaunų žmonių kiekį ateityje? Paradoksas, bet per karus gimstamumai, kaip čia pasakyti? Ir ypač berniukų, kažkodėl čia didėja, kažkaip tai aš nežinau. Ir gimsta daugiau berniukų negu taikos metu didesnis. Taip, taip. Dalis, čia yra mistika, absoliutai. Taip, kažkaip tai taip. Net jeigu tie berniukai buvo pradėti dar prieš karą prasidėjęs, kažkokiu būdu, da, čia yra. Pavyzdys vienas iš bataliono vadų, jis dabar, kaip, neatsimenu, kiek jam laiko, man atrodo, kaip tik metai su trupučiu, ir dabar žmona laukiasi irgi, tik dar neaišku, berniukas ar mergaitė. Okay. Tai pusantrų metų jis kariauja ir antras vaikas. Okay. Taip, tai, sekundėlę, taip, klausia Laurynas, ar ir kaip pasiskeitė situacija su Airsoft ir kitomis šaudimo šakomis prorusiškais klubais Lietuvoje? Nu, Hebra rašo truputį, čia ne aš perskaičiau blogai, čia taip sudėliota, bet klausimas. Nežinau apie Airsoft Lietuvoje nieko, žinau, kad Lietuvoje yra komandos entuziastai, kurie jį žaidžia, tai nelabai ką galiu pasakyti. Čia atsakė Monika, kuri prieš tai klausė, man atrodo, kad buvo Malinausko epizodas apie tai ir kad patys, ir kaip patys tie žaidėjai pasibaisėjo, nagrinėjo emblemą, simbolius, galimas grėsmės, niekas ten negerai. Čia klausimas apie tai, kad tie airsoftininkai dažnai yra tiesiog vata, jeigu tai grubiai. Ir jie toliau treniruojasi. Vilius, ką tik Hebra, žinokit, perkroviau ir mes turėsim čia tuos šviežiausius klausimus ir tai bus jų čia kažkiek yra dar. Ar šiame Rusijos Ukrainos kare vartojami kokie nors budrumo drąsą ir fizinį pajėgumą skatinantis preparatai narkotikai? Energetikai tai tonom, o dėl... Energetikai tai prasme redbulio tipo, ne? Taip, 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 tai ten okay. Litrais geria, aš nežinau, kas liks iš jų skrandžių, bet tai... Viskas ten gerai paskui, bus. Paskui Ukrainoje... Aš litrais geriu. Aš negaliu garantuoti, kad iki karo to nebuvo, bet labai išpopuliarėjo vadinami snusai, tai tie užlupus kišami tabakai. Au. Nes, nu, nėra dūmų, nėra karščio. Taip, ir yra taip pat, aš nežinau, kuris populiaresnis, bet yra toks uostomas tabakas. Jo, jo. Lietuvoje įstatymai draudžia įvežti, nors kas jame, tarp sakyti, aš kažkada turėjau tokį pabarstai. Oh, aš Vokietijoje mačiau laisvai pardavinėjimus, man atrodo. Pas mus parduotuvėse? Vokietijoje. Vokietijoje. Tai pas mus, kiek Lietuvoje, kiek aš žinau, uostomas tabakas su nikotinu yra draudžiamas. Nu. Aš nesakau, kad tai yra geras dalykas ir jūs jį vartokit. Ne, tiesiog keista. Davidas klausė, kokia jūsų savijauta, ar pats nepavargote emociškai? Ar Ukrainos kariai vis dar tiek pat motyvuoti, kaip ir karo pradžioje? Emociškai būna kartais, kad galvoji, kad reikia rasti savijautos dar... Bet nieko keisto, nes mes per maždaug... Mūsų vienas reisas, jeigu taip imant, jis užtrunka kokias dvi savaitės, atstumai, žinai kokie ten praktiškai, jeigu nuvažiuot, nori per dieną nuvažiuot nuo Lvovo iki Kijevo ir dar kažką spėt nuveikt, taip, taip, ir tu praleki
600 km, tai arba daugiau. Mūsų rekordai yra ten virš 1000. Mes esam per Lenkiją pravažiavę be sustojimo, net pamištę buvom sustoję. Tai kažkaip tai... Tai ir tada vakare, aišku, kad po to ir grįžti į Lietuvą ir skambučiai, daktarai sako, jo, reikia atostogų, okay. Bet... Okay. Tu saugok ten savo ir kebra. Saulius, kaip vertinate kaltinimus Jonui Omanui Lietuvos vėliavos išniekinimo? Aš klausimas? Manau, kad jeigu teisingai suprantu klausimą, kur ten NATO summito metu buvo siūloma nesinešti, tai... Buvo siūloma nešti su Ukrainos vėliavas, bet nieks ten neprašė Lietuvos vėliavas slėpti, čia neopaksistai tą išsigalvojo. Tad... Aš manau, kad čia kažkas tai komunikacijos klaida, galbūt neaiškiai išsakyta mintis ir kažkas pasigavo. Kaip tas beaiškiai būtų sakęs mintį, vis tiek neopaksistai būtų užsipolė. Viską galima išvartyti. Čia tas pas, kas su Rusu, tu bandyk ten kažkaip sudylinti. Nesudylinti, jis bet ką tu padarysi, jis... Kodėl apskritai apie tai kalba, kažkokia forma, kažkoks išsigimėlis Formanavičius, galimai žydų tautybės jo švedijos pilietis, forma, pats kažkoks kažkius voros snukių išsigimėlis. O jeigu ir žydas, tai... Čia yra absoliutas būtinis šūdinas kaimietiškas antisemitizmas. Ypač iš asmens, kuris turi žydorūso snukį, nepainiot su žydais, ir yra Furmanovičius. Povelnių. Čia kaip Leninas yra rusas. Saulius, turiu klausą. Taip pat paramos fondų puolimą kaltinant nesažingumų ir surinktų pinigų pasisavinimų per atlyginimus bei išvaistant, į kurį įsitraukia ir generolas Tutkus. Vėl keistas klausimas, ar šiandien šiandien šiandien. Tai... Jums yra, aš labai suprašau, kad aš atsakinėjau, aš tiesiog man dega. Jums kas nors keista, kad neopaksistai daro tai, ką jie geriausia moka daryti, tai meluoti ir dar kartą meluoti. Jums stebina kas nors? Buvo, taigi Tapinas buvo užsipultas, bet aš kiek atsimenu Andrius, tai jis nepatingėjo ir dabar teismai aiškinasi. Ir Jonas turėtų, ne tai, kad nepatingėtų, tiesiog outsourcing. Nes tai yra šmeištas. Absoliučiai. O čia, žinai, duok durnių kelią, neduok durnių kelią, duok melagių kelią, neduok melagių kelią, nes jis toliau šmeiš ir bus dar blogiau. Atsiprašau už emocijas. Šios galėčiau visus pakarčiau žemyn galvą. Apleistoji degalinė, kaip musulinė. Andrius, Sigitai, ar vis dar tikite, kad bus atsiimta visa okupuota Ukrainos teritorija? Taip. Jie net tiesiog ukrainiečiai neturi kitų variantų. Rokas, sveiki, kaip manote, Rusijos puolimo atveju prieš Lietuvą nebūtų protinga ne tik gintis, o kaip tik pulti ir užimti Kaliningrado sritį, taip įgaunant strateginio gylio, bei tik po to bandyti susigražinti prarastas teritorijas. Taip pat ar nemanote, kad ukrainiečiai maksimaliai ilgai bando laukti momento, kuomet tamsus paros metas bus žymiai ilgesnis negu dabar, kad turėtų ilgesnio laiko tarpo pranašumą su termovizoriais nakties metu, bet ne tiek ilgai, kol prasidės audora, nebus galima atakuoti. Čia iš esmės du klausimai, tai sakė, strategija pulti Kaliningradą. Labai dažnai karo metu veiksmai yra neplanuojami, bet jie tiesiog taip išeina. Aš spėjau, kad prieš pusę metų tikrai niekas negalvojo, kad bus kažkokie tai dronų smūgiai Maskvoje. Teisingai. Būtų kažkas, neišdrys, nedaskris ir taip toliau panašiu. Prigožino, reiškia, žygį į Maskvą, ar kažkas galėjo išprognozuoti prieš pusę metų. Taip, ten buvo tie aštrus pasisakymai ir taip toliau panašiai. Toliau, kad batalionas laisvoji Rusija, aisi pačią Rusiją. Irgi, tai su tom prognozim sunku kažką tai išprognozuoti, o čia jeigu dėl to prisijungti Kaliningradą prie Lietuvos, nu, tai Kaliningradas tegu parašo prašymą ir taps antrąją Lietuvos gubernė, ar kaip čia nežinau. Kaip, Gerai, atrodo, viso ukrainiečiai maksimaliai ilgai bando laukti momento, kuomet tamsus paros metas bus žymiai ilgesnis negu dabar, kad, atsimeni klausimą. Dėl tamsaus paros meto... Termovizoriaus yra faktorius, ukrainiečiai turi pranašumą taip. Termovizoriai puikiai veikia, čia labai apie technologijas reikėtų kalbėti. Tų pačių termovizorių yra įvairiaus, kaip čia pasakyti, ne tai, kad spektro. Pavyzdžiui, ką ukrainiečiai suprato, ar jiem kažkas patarė, kad pavyzdžiui, prieštankinės minos
šiuo metu, visi šiuo metu jaučia karščius, teisingai. Per dieną taip kaista, kad vakare atvėsus orui tiesiog yra kaip šviturėliai. Tu tiesiog gali prieiti ir susirinkti juos. Tai tokie dalykai. Ir tamsusis metas, ne, nes su tamsioji metu ateis kas? Ateis drėgmė. Ukrainos, kaip pasakyti, viename tu visą laiką turi kažkokį pranašumą, kitame tu praloši. Ukrainiečiai labai, ir patys rusai Ukrainai labai nemėgsta drėgno ir šaltojo periodo. Kariams tai yra peilis. Tai va, su ateinančiu tuo tamsa ateis ir drėgmė ir šaltis. Tai vienai laimės, kitai praloš. Martynas klausia, ar būtų galima Krymo neteisėtos aneksijos operaciją sulyginti su Klaipėdos susigražinimo žygiu ir kodėl? Ir Martynas šitam sakinėjai uždėjo net du kablelius, nors ne vienas iš jų čia absoliučiai nereikalingas, Martynai, atsiprašau, kad nemanus, kad čia jų nereikia. Nežinau, ar teisingai klausimą suprantu. Krymo neteisėtos aneksijos operacija, ar būtų galima sulyginti su Klaipėdos susigražinimo žygiu ir kodėl? Aš atsiprašau, ką reiškia Klaipėdos susigražinimo žygis? Gal čia turime omenyje Vilniaus susigražinimo žygis, nes Lietuva jokio Klaipėdos... Ai, čia turime omenyje Klaipėdos sukilimas 23-ieji, turbūt taip. Čia labai ilgas filosofinės klausimas. Nežinau, kaip atsakinėti šitą klausimą. Dabar. Aš atsakysiu, jeigu galima. Kai neteisėta aneksija atlieka išsigimeliai, tai ji automatiškai yra neteisėta. Jeigu Klaipėda atsima tokie faini žmonės kaip lietuviai, tai viskas yra teisėta. Gerai, bet čia kur kas gilesnis filosofinis teisinis klausimas. Nerijus, praeitame epizode minėjote, kad yra didelis informacijos langas, tiksliau atsilikimas, Krustelis rašo, viešuose šaltiniuose. Ar vis dar taip yra? Taip, taip ypatingai aktyviose zonose, kur... Okay. Darius, ar visur Ukrainoje veikia palydovinis telefonas? Nežinau, mes nenaudom. Ar šiuo metu turime tiesiog galvoje telefoną, nes... Nu... GSM, ministras, tai... Ne, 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 tikrai ne visur, galiu pasakyti... Kad... Ne, palydovinis turiminį, aš čia pats pasakiau GSM, ministras, aišku... Ne, visur... nebandžiau, nežinau, ne, nežinau, nebandžiau. Aš manyčiau, kad visur turėtų. Turėtų visur veikti. Išskirius ten, kur džemina, o džemina tik frontas. Darius, kokiu atstumu dažniausiai veikia priešo snaiperiai Ukrainoje? Taip, dabar paskutinis atvejs tai yra būtent Chersone, Dnipro upė 6-700 metrų, plius kelias, tai vidutiniškai 800 metrų. Nu ir paskutinis klausimas. Ignas, ar žinoma, koks kiekis rusų ir baltarusių kariauja Ukrainos pusėje? Ar buvo atveju įrodyta apie bulbašus kariaujančius už Rusiją? Tai yra, kaip yra baltarusiai kariaujantis už Ukrainą. Už Ukrainą, taip yra ir kariaujančių prieš Ukrainą. Aš manau, tokių net daugiau. Tų pačių netgi rusų yra, rusų kariaujančių už ukrainiečius ir prieš Rusiją. Tai. Ir visą laiką bus. Ir Lietuvoje būtų taip, kad kažkas kariautų, atsirastų tikrai kažkoks lietuvis, kuris, nu, ne visai lietuvis, o tik tai vardas ir pavardė lietuviški, o pažiūros, tai, kurie kariautų prieš savo valdžią. Tai prisiminkim pokario laikus, NKVD-istus ir visus kitus. Tai NKVD buvo netgi specialusis planas, kai buvo pasipiktinimas, kad po antro pasaulinio karo NKVD Lietuvoje sudaro pagrindę rusai. Todėl buvo išleitas įsakymas užverbuoti kuo daugiau lietuvių NKVD, kad tai neatrodytų kaip okupacija. Tai... Jeigu čia užvirtų košę, tai aš žinau, kaip atrodytų mūsų šviesuomenė. Celofanas, furma, puidokas. Daug. Ir kitos nauja eitų laižyti batų jiems. O kitam fronte, kaip palyvoja žina ir panašiai, visokios mūsų, tiek to nenori sakyti pavardžių. Tai priminsiu, kad toje pačioje Ukrainoje ypatingai pirmaisiais karo mėnesiais, bet paskui tauta pati tokius nuramino, kai pamenat gal, kai maradieriai, nu, jie taip vadinami, buvo lipne juosta pririšami tiesiog gatvėje prie medžio. Gėdos tūpo, taip sakyti. Taip, ir paliekami, ir... Tai ar už vieną, ar už kitą dalyką. Tai jo, taip.
Švenčionė nerodytų kelią, Juraitis jai atidaužytų užpakalį, kad išviestų tamsoje. Ir Švenčionė nerodytų rusams kaip šiutrėlį savo degantį naktyje užpakalį. Praktika rodo, kad supranti, kai jie pradeda lysti į užpakalį, kaip čia pasakyti, okupaciniai valdžiai, dažnai tarpusės susipjauna, vieni kitus įskundžia, žinai, uždaro visus, supranti, visus atvaltabina, jeigu tinka šitą žodį, ir tada jie nesupranta, jiegi laukia draugų, o gavo per kažkaip. Tai čia tipiškas, tarkim, dabar koks nors vietinis mūsų rusas, kuris vatnikas laukia rusų. Taip, taip. Tai jis tų rusų akimis, žiūrint, yra išdavikas, nes jis labus amstrana. Taip, ir įsivaizduoja, kad čia ateis ir jį, ką turėtų, turėtų su jo padaryti. Ant rankyčių panešiot, ar pinigų du atmaišai. Sigi, ačiū to labai. Ačiū. Ačiū visiems, kas rašėt klausimus. Ačiū, kad tai nebuvo per ilgi ir labai, labai gražu iš jūsų pusės. Ačiū, kad klausimai buvo tikrai geri. Labai įdomu. Specialistiški ir iš žmonių, kurie susigaudo dalykę. Su Audriu mes darysim epizodą. Ateinačios savaitės aš įpušinu, kad tai būtų vis ankstesnė diena, kad mes vėl grįžtume į sekmadienį. Kartais pušinti į man, jeigu jau nelabai užtenka, tai jūs padėkit man. Ir iki.